My man.
Hola, amigos! Ei, sveikučiai, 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 labas vakaras, mylėji! Sveiki, sveiki ir dar kartelį sveiki. Kaip laikomės? Plavis, manėm, gart, normaliai, matau, viskas jau čia. Viskas palai plano, kapitor būti. Shut the fuck up. Užsipauli manėm laikuris, nu pat pradžios. O, nepaspaudžiu vien mygtoką. Gerai. Sveiki, wow, kiek jūsų čia yra daug, eina sau. Labas Sandra, labas Petai, labas Dorka, labas Austėje, sveiki Domantai, sveikas, sveikas, sveikas. Labas Gintarė, labas, labas, labas. Kaip laikotės? Kaip jūs laikotės? Jūs pasakykite. 50 žiūrovų jau yra. Pagirti, na šaunuolė, labai faina, man patinka. Man nu pat pradžių patinka toks į pasikūrėjams, labai gera, žiaurė gera, super, labai gera. Tik tas, kaip suprasti, kad PM2 žiūrovo, KM3 laiką. Kad ir on ketvirtą baigiau aš ton matematiką, bet vis tiek aš mūgų da skaičiuot. Kažkas čia nete. Spustelk laikiok. Labas, Saulis, sveikas. Labas, Auksė, labas, Suorės, tai labas, Elita. Labas. Ką geiminsi šiandien? Spaitas rašo. Spaitai, gonna beat your ass. Kaip tai, ką žiūrovai, priminkit dabar jam, ką aš žaisiu šiandien. Priminkit jam. Labas grafai, sveikas Gerardai, malonu čia tave matyti, labas, kaip laikaisi Gerardai, kaip tu laikaisi. Austėja, bloga kavos nebeturiu, tai kas čia baisiu, Austėja, nitai sos davėjai, Jėzus Marija, Jėzus, a čia ir šiam pasaulyje didžiausias problem dabar šio metu? Ek, pasitaryk davėjai, Jėzus Marija, kas čia dabar per problemas. Labas Sandra, labas Dumaska, sveiki Dovidai, labas. Sveikas Armandai, labas Gabija, labas Nikolė, labas Dovidai, labas Modė, tuoj pradėsiu repot, nakui čia pizda, žinau, kad užsikūrsiu tuoj. Hitlaurė, labas, sveiki, pasienį, taip, šaunuoli. Vat pasakė, ką žaisiu šiandien, žaisiu pasienį. Ne žaisiu, kurva, nu kada darbi, tu turi žaisti. Aš, nu ten tarnauju ir man reikia nusidirbti pinigų.
Taip, kad šia nejaukaus šiandien to pasienį tam visų pirmiausia. Labas, Vida. Labas, Guota, kaip laikaisi? Labas, Augustai, sveikas, Matai, sveiki. Kaip laikotės, žiūrovai? Kaip jūs laikotės? A pasidarėt kavos, arbatas, alaus, įsipylėt, vodkis kokio samagono, nežinau, kol mėgsta ton gerkit, bet svarbu gerkit. Ir pasimėgauk šiandien. Šiandien iš pajudėsim, kaip sakant. Pasidarbausiam, pabūsiam, pačilinsiam, atsipalaidaukiam šiandien, pailsėti reik visim šiandien, ne? Aisti, kur tavo... Palaukėm, Melita, palauk, su ta lemene, palauk, aš to nepradėjau dirbti, apie konių šnekat, aš juk dar nesu tam pasienį, kad aš su lemene dabar turėčiau sėdėti. Labas, Duvidai, Duvidas klausiu, kaip diena gerai, seniukai, kaip tavo diena, tu man geriau pasakok. Zdrava, bronius, rašo, pasienį dirbsi, broniau, tu esi teisus, tu esi visiškai teisus šiandieną, šiandieną dirbsiu pasienį, esi neliumbai. Augustas sako, alaus, alaus, Augustai, šaunuolis, alaus, reikia profilaktiškai prasivalyti, kad auktų organizmas. Jo, reikia, reikia. Ką gero jo geriukas? Jį geriukas yra, jisai iškeliavo savo laikai laukais, kaip pakeliais, pievam, jisai visą laiką kažkur laukia kaip indienas, nahui. Jis plėt kaip indienas laukuose šiandien visur draskos, nežinau, kur jų įrast. Turi su dudelė jį specialiai ten kažkaip prišvilpt, kad jis ateitų pas manęs karočių hatą, nes dingęs mano katinas yra, blėt. Sveikas, Akašį, sveikas, Mantelė, kaip laikaisi. Su kultu pasitinku, su kultu skanaus tau, kultas skanaus tau energetinio siniliumbai, tik nepadaugink, kad neiššoktų šeirdis, nuo to širda plakiausi. Zdrava, Armandai, zdrava, zdrava. Kaip gyvenimas, gerai, gerai, ačiū, kad klausėt, viskas yra gerai, labai malonu, kad klausėt. Bet jūs mane papasakot geriau, kaip jūs laikotės. Jūs jau žinot, kaip aš laikau, žiūrovai, jūs jau matot mane pat. Esu gyvus, apžėlis vesus. Nes žinau, į kuik darbą esu, jau tur bieš būti bieški užsiauginti to barasą, kad bieški mans bijuotų, tai tam pasienė, tai rusą visi, kad galėčiau baus, trimčiau. Labas, lokofanas, sveikas, labas, Kristina, labas, labas, katiniokas, katiniokas, pasienietis, pasienietis, taip. 7-4 žiūrovai, gadai! Holy shit! Wow! Čia jau yra insane, čia, žiūrėk. Mėly žiūrovai, spustelk laikio, kada nepaspaudėt, nes matau, dar nėtų 70 laiko, čia turėtų būti iš tikrųjų. Spustelk, nepabijokit to laik mygtok paspaust. Ne, nors nei kos, nei, ne, aš tik nebent gali kost. Nebijokit, viskas į gerą. O jeigu nepatiks, galit atspaust. Bet paspausikit. Labas, filbotai, labas. Arbatas pasidariau gerai, šaunuolis dovedai, skanios tavo arbatas. Kur lemenė? Lemenė yra pakabinta gražiai, bedinasi dabar. Vedinasi mano lemenė. Jo. Aš irgi pasidariau kavos. Oh, god damn, Danys. Ką garsia, žinok, man šauk, sakė, jausi, my man. Dėkui tau už subskribėlį, sveikas, prisijungęs prie kanaliuko, seneliumai. Žiūrėk, už tave ir už pakelsiu kavytės. Už visus jūs žiūrovai reikia pakelti kavytės, nes jūs esate insane. Wow. 7-5 žiūrovai, čia yra, man rodos, mano rekordas šiandieną. Ne šiandieną, apskritai, mano stream rekordą 7-6. Agota, užrašyk į tą ataskaitą, užrašyk buhalterijoje, ten parašyk, kad šiandien rekordą pasiekėm 76 žmonės. Ek, tu nahui. Gerai, įmys žiūrovą. Čia už tokius dalykus. On kelių. Kavos degustacija pradėjus streamo. Pizdėtskai gera. Ek, tu načiart. Kavytės pasidariau, labai gerai, Maila, skanaus tau. 8-3 žmonės, a jūs apsiraminkit? What the fuck? God damn. Ne, čia ir čia photoshopsi. Čia photoshopsi. Ne. Čia, 8-4. Čia į photoshops. Čia į photoshops. Nie šansų, ką manėm teik žiūrėt. 85. O tai ko man dabar nusimaut kėlis, ko man pavizgint už pakalį savo. Iš kur jūs ateik čia ir, nesupratau iš vis. 85 žmonės. Kas šį kur daros? Ok. Fiksaukit ton radarą pas mūsų, kad 85-86 rekords. Wow. Prie Baltarusijos pasienio dirbsi. Tik tas ten. Visus šaudysus tos komunistus. Žiūrėkit. O,
Oi, klausykit, Paulinėte, Paulina, Paulinytė mūsų. Pradžiai užteks, sako. 10 euriukų, o taip bakst įbėrė. Mėloji, brangioji, ačiū tau labai už 10 euriukų. Ut, oro bučinukas tau, Paulina. Wow, prisidėjo prie mūsų, kaip sakant, donation goalą. Labai svarbos donation goalą, vat dar sikėlė, ačiū tau labai. Paulina, ir dalykėlis dabar toks yra. Greit apie donation goalą. Jo, jūs matot, tikrai matot gerai, jums akinių nereikia, jums tikrai su akim viskas yra gerai. Taip, yra žodelis merch parduotuviai. Merch jau yra, kaip sakant. Turim parduotuvę visą, realiai turim ir merchą, bet visus produktus, kad susipirkt, pasiruošt, kad galėtumėm įdėti į prekybą, reikia biškį biudžeto. Tai žodžiu, jeigu norit, galit prisimest prie to biudžeto, kaip sakant. Dasidėsit, išleisim merčą, pasimsit merčiuką, gal ir net ir padovanosim. Bet esmėtame, kad mums reikia paleisti merčiuką, kad eitų jau judėtų viskas ir būtumėm visi laimingi, kaip sakant, ne? Nu tai sako, vat, daug nesakysiu aš apie to, bet ten norit prisimėsit, nu. Prašom, ačiū tau, Paulina, labai. Čia iš visų tu čia, aš nežinau, Paulinytė, wow. Čiadė, iš merginų visų tiesi čiadė, didžiausiai iš tikrųjų, wow, nustebinai. Labas, Jevutė, labas, kaip laikaisi. Gausi lengvai šaibių galėsi automatinį ginklą nusipirkti. Nakui man to automatinį ginklą. Aš turiu katiną. Aš galiu su katina nasras tajam papie. 91. Jūs baikit, nes aš nualpsu. Mon buvo širdiai smūgis. Ai, suprantat, man 23 metai jau nebe... Čia jau nebe 15 ir žiūrova. Čia jau nebe 15. Mon susto širdis. Įbaigsia streamą. Jūs baikit, nes čia jį kažkas netep. Čia jį photoshopinta. Aš pats nesuprantu. Šias apšalis. Sveikat už tai. Sveikas, snieguotas seniukai. Sveikas, kaip laikaisi? Aistelo merch fire būtų. Jip. Pasistengsim, išpidarastinsim, kad būtų aukščiausios kokybės, kad būtų patogu madinga nešioti, kad gražiai prie visur derėtų. Nes juk žinot, jūs mane. Aš nemėgstu chujovą rengtis. Nu nebent šiandien biškai apsirengsim kitaip. Bet... Ne, 94, 96 muins, ekit nahu jūs. Iš kur? Baikit jūs su tom peržiūrom, aš nesuprantu, iš kur jūs tai kyr. Čia į photoshops. Kas čia photoshopinat, blėt, nors tos skaičius man ant ekrano. Gerai, palaukit, žiūriu va. Kurva peliai išsikrūvi, blėt. Kur čia yra? Gerai. Čia nebėku laukti jau. Žmonės renkas, ar neįžina, kur atei. Sio. Ar aš darbo pasiruošęs? Aš esu games tam darbo. Davai. O ko mes laukam? Kaip mano outfitoks? Šeimt žiūrovų, hebra. Holy shit, wait. What the fuck? Įsėvinkit, aš to nuotraukai on seinas kabins, kad jis 100 žiūrovų, blėt. Čia rekords. Iš kur teik žmonių. Kas prie photoshopinot? Wow. Holy shit. Baikit, nes aš apsiverksiu, nahu. Čia man yra labai didelis dalykas. God damn. Stop it. Enough. Jūs suprantat, kad aš streaminu tik 2 minučių dar? Nu, 10 realiai. Realiai 10. Eik tu, na. Labas, Tadai, sveikas, Tadai, 100 žiūrovai. Wow. Hey, klausykit, pasveikinam. W's in chat, kibriti. Let's go. W's in chat. Meskit W's, kad atšvieskim šitą dalykėlį, nes pasiekėm 100 subscriberių. Subscriberių. Žiūrovų, kaip sakau. Pizdės šiai ir. What the fuck, na? Kas čia daros? Ei, dalgiukai! Zdravas, seneliumbai. Sveikas. Kaip laikaisi? Aš čia su photoshopino visko nepik, seniukas. Aš sakau, kad čia į netep. Kiek dabal jūs pasileido? Oh my god. Oi. Šėrits, man tu jau sustuos. Palaukit. Jūs raminkities. Aš jums sakau, baikit, blėt. Baikit su tas peržiūrom, blėt, nes čia jį kažkas netep. Iš kur, teik žmonių. Tie įbrongus. Jautų širdies ritmus, jau 200. Jūs nematot, bet aš jautų.
Užaud pulsą. Žiaurę užaud. Va čia tai nahui, čia ok. Žiūrėkit, dalykėlis ir toks. Esat nerealūs, esat čiadai nahui, lenkiuosi prieš visus. Esat insane žiūrovai, aš esu apšalęs, aš esu, man reikia kvepuoti, man jau reikės tu jau greitai kveisti. Jeigu kas, ja, aš numirus telefons primuojant prie monitoriaus padėti, ba, iš tos kombinat, on šiai Nokia. Sens gers, mygtukėjins tikrai nepasiklystanam. Numirsi pirmą veitų, dideliom raidėm, mains veins du. Stop, spam bots, okay, žiūrėkit. Dalykėlis toks dabar ir, mylėjai mano žiūrovai. Šiandieną aš grįžtų į savo seną, gerą darbą pasienį. Žinau, nereik daug niek sakyti. Kur aš anksčiau buvau, blėt? Kodėl aš anksčiau nejau ten dirbti? Aš žinau, žiūrovą, aš visišką žinau. Bet viskas plavinėjau, bieškiai bandžiau savim kitose sirytyse. Ir paskui nusprendžiau, kad aš nichuja ten kitur netinku. Man reikia grįžti atgal į savo darbą, kur aš normaliai užsidirbu, kur aš normaliai, kaip sakant, turiu patirtis. Nu, bet aišku, aš jau galbūt bus primirštas, nes labai seniai nedirbo. Tai žodžiu, esmė tam. Nieka nelauka mane, kuram mane ton žaidimoka, Contraband Police, kon sako žiūrova, kuram, ką sakot? Paspėminkit man, parodykit, kaip jūs esat pasikūrę, kuriam, ar kuriam, jeigu taip, nežinau, rašykit pliusus, kuriam, bet ką, spėminkit, parodykit, kaip veikia mūsų čiatukas, kaip mūsų žiūrovai pasikūrę šiandien yra, dabas, porą ausiniečių, rusų kokių, tai ar armėnų, kaip sakant, atbas, jau rimčia žodžių, šimt žiūrovai, aš nesuprantu iš kur tai žmonių, aš esu apšalęs, ektu, šimt vėl žmonių. Aš nesu tokių skaičių matys gyvenimi. Čia mon ir anaksų namun, blėt. Šiems vėl. Du sėk sumušėm rekordą. Milo šiems visus iki vienu, jūs esat pats nahui geriausi. Čia ir pizdėts, blėt. Davai, let's go, varom. Okay, chill, okay, aš žinau, pasupratau, pasikūrėm, gerai. Kuriam žaidimuką. Kortas mažai namuks. Enam į darbą dirbti. Nusišvaksavau visų savo lėmenėlį, kad ten šveistų naktį, koks rusmui senų daužtų. Taip, kad važiuojam žiūrovą. Ir mes vėl čia. Mes vėl sugrįžom. Mes sugrįžom į ton veitelį, kur mes senę turėjom būti. Žinau, žiūrovą, aš ton žinau, į senę mačiau, senę girdėjau. Baisiai šiandien bausi rusus. Oi. Ne, šiandien reikia mums prisipratinti, nereikia per daug mundravoti. Gerai, spaudžiam. Uf. Nečiorpsnuai. Kurva, nečiorpsnuai. Ektu, načiorp. Pasistoji plauką visur. Į savo žaidėjimą grįžau. Ai, tu jau net aš ar nubirės. Ne, čia dėl to, kad... Shut the fuck up. Dėl to, kad čia šiems vien žiūrovus ir aš nesutokiu skaičių maicą, aš nesuprantu, kas čia daros. Okay. Let's go. Vodka. Niek nespratau. Enam, darbautės. Oh, jis pasižiūrėkit. Sena. O kas čia per garsus yra? Kodėl čia toks garsus į žiūrovą? Labas, Wolfai. A čia kažkon reištas garsus? Gražiai atrodai su lėmenė. Ačiū tavo, Okselė. Ačiū tau labai. Wow! Yo. Čirvukai, god damn. Chill out, bro. Holy shit. Jūs paikit, prašau. 107 žiūrova. Naus narys, sveikas prisijungęs prie, kaip sakant, palaukit, Erikai, sveikas prisijungęs prie šeimos narių. Wow, sveikinam. Čirvukai, ačiū tau už 20 eurų. What the fuck? Hybridė double is in chat, let's go. Ai, kas čia per garsą ir? Gerai, grįžtam į žaidėm, susikalpam.
Okei. Kas čia daros? Ei, Maksimai! Hello! Kap senę mačiau tave. Na, kap tu, kap šeima gyven. Amete gerti. Amete gerti jau. Ne, nemete. Kiek tu kurva gali gerti? Nu, pizdom. Varam, pasidarbausiam, senamio matyt, žinau, kai tu mums pasilga. Ne, negersim šiandien. Maksimai, ne, nes prie atsik dėl tu ir išėjau iš dar, nes geram per daug stim. Gerai, klausau. Gerai. Davai. Nu, skelam svirti. Grįžtam prie darbų. Čia pykstant mums, aš čia pasimė... Kas čia per keliauninks? Lempas išperstas, abidvi. Kažką mums jau nebepatink manai, kažkoks įdomus. Arba musėt, kad tu tas kalnas važinėjais, tai turbūt jaučiu akmenis nupertas lempas, čia nežinojas. Eik tu, nahu, 105, 108, čia kažkas ne taip, bled, iš kur tiek žmonių, bled, what the fuck? Holy shit! Yo! What the fuck, nahu? Okay, chill out. Dėkui, stay happy už subscribe'iuką, ačiū visiems labai. What the fuck, iš kur čia mūsų tiek yra, jūs baikit mane varyti iš proto, nes aš nesuprantu, kas čia daros, nahu. Holy shit! Wow! Žiūrovai, jūs esat insane. Lenkiuosi prieš visus. Aš nesuvokiu, kas daros, bet... Grįžtam atgal į žaidimok. Ne, miškia, Mikelišė. Čiaukimės kartu, davai. Nikon. Kuk, šio Italijos mafijos atvažiavo dabar. Sveiki, panaitė. Prašome pateikti dokumentus. Dėkui, panaitė. Bet nešnekėjai itališko, kap čia dabar man reik pasispaust. Tahir Jakubov. Neprisipisinėkit, kad aš neištartu vardu, okei? Aš ištaru visus iki vėjim. Tahir Jakubov. Sakiau, kad aš moku. Aš, man, nie problem. Vardas atitinka, viskas yra gerai. Iš kur tu čia esi? Kingdom of Erke. Iš Erkis esi? Kas čia, blėt, per... Išėrkis. Pasa numeris. Atitinka viskas kaip ir gerai. Problemų nematau. Ne, nu atrodo solidus. Nu, išveida atrodo kaip vaku tverkintuos, bet... Pasitikės taim šį kartą. Tas mėgstėjins visko nuramen, žinok, nes tverkintuoja tokių mėgstėjų nesimaun. Gerai, prašom išlipti iš mašinas. Ne, įsigoskit viskas į gerą, aš tik noriu jūs mašin patikrinti, mačiau biporą bagažų, vežaties, pastovykit ramę, pakvepau grįnų orų, žinok, nepanikok, nestrasuk, matau runkelį savo drab, viskas į gerą, akir, pabūk ramę. Gerai, pasižiūrėsim tą mašiną, a, čia lempą reikti pijungti. Sveikas, Lukenza, sveikas. Okei, blemba, bedu solidus, tikrai žiūrovai. Ką nori tą sakykit, bet su tą mašinėlį tikrai norėčiau praliekti, čia insane. Aš apžiūrėsiu visada čia vidų, gal čia bus kokių nakleikų pridėta. O, nieko nėra. Plaukit, o kaip tą kargo reikia man pasisemti? Kaip tas... Ai, va, matau, turiu, va, gerai. Žiūrėkit, dalykėlis toks, man iškart pasakyk dabar. Iškart man pažiūrėk jėkis ir prisipažink. A tu kažkon gal netyčia vežkis įtartina, kažkon tai turi alkoholį kokį. Narkotikų kažkokių tai tokių, žinia, svaiginončių. Cigarėčių gal. Nes jeigu kas... Aš ten nori negarsia sakyti, bet galiam susitarti per pojus, aš taim palėsiu, žina. Bet jeigu nepasakys, pizdėts tau. Pizdėts tau, nei tas žmogus tau nepadės. Niek neturi. Gera. Jamam lokruskam. Gera. Just be careful, vipi. Kap suprast. Kon tu ten vakus vežys, jeigu sako tiek atsargiai, reik būti. Tas su, čia slovikus, koks tai vežys gal. Dar šitas iš bagažinės išimsiu. Ar patikrinam, ar nieko nėra? Okei. Gerai, pabūk čia rame. Dėkui, Maksima, kai ištraukė. Gerai, žiūrim. Sveikas, Aistelofa, what the fuck. Labas, Modestai, sveikas. Ei, Titaninis, sveikas. Labas, Šetuanai. Gerai, žiūram, kūnų Šetor vidau. Aptikrinsiu su prožektu ir per mano Šetor kažkokiu įtartinu. O tai kaip man parašy dabar, kad jisai čia... Ai, okei. Tai darom kažkai ir vidau. O, batelę nušvaksau, matosi, į vakarėlį važiavau. Kas čia? Nu čia irgi nieko nematau, į tuo kitą artiną. Kur man pėlsi? Nu, aš nenorėčiau pliešyti, bet kitą pums neišėn. Ak tu! Na blėk, pėliaus! Nu čia dabar blėt. Sveikas, Armandai. Nu čia dabar. Tu blėt, pen būsi išsisokis. Nebetur pėliaus. Nu nebegali patikrinti. Ne... Da, čia tur kažko.
A čia kažkas yra. Sukau gal dar žiūrovą pradaryti tom pakuoti. Nes nebeturpėliaus, iš kur... Ai, palaukit, prisiminiau. Pabūk čia beiški. Einam į storage roomą. Gal netyčia storage rasiu, karočiu. Labas, Kamilė, kaip laikaisi? Labas, Nojau, sveikas. Elanas, malodėt, esi, oi, malonu, seniukai, girdėti, tu irgi esi malačio, šaunuoliai. Gerai, žiūrim. Ai, koks kurva peilis, turu šakį, kas tavo? Nu ką, man tokių rek iš visą. Iš kur čia aš tu visų priekį turėjau? O, gera. Šakį, sušakį, man galėčiau atidaryti, ne? Labas, Arma. Davai, pasižiūrim, gal man es paim sušakį, ne? Davai, žiūrim. Kurva, čia nešiai instieką galėčiau atidaryti. Maksimai, neturkui peilę, girdi. Maksimai, palauk, aš paslėpsiu, kad jis netrodo taip agresyvę. Maksimai, ne, kona, na, pohu, yra, sigariau, kons peš. Ne, no reikalas, no reikalas ir ištraukti, padėti ir atgal įkešti. Keista, nuskumbėjai kažką, labai taip, ne, tompuis kažką. Gerai, pasižiūrėsiu iš tą bagažą jo. Nebijo, kės, man ir mažėlį, viskas įgera, pabūk rame. Ne, solidus bahurėlis, solidus bahurėlis. Čia cementą vežas, ble? The fuck? Palaukit žiūrovai. Ei, ne viską patikrinau reiškias, tai žiūrėkit. Jisai... Jūs dabar nematot. Bet jisai vežasi 6 lagaminus. Ir fertilizer. Klausykit, 102? Oh my god! Žiūrovai, jūs esat belekas, na, eina nafik. Labai tiesai stukai ir nesuprantu visada pavėluoju streamą. Labas, jau tai labas, manau, tai čia matyti ir nepavėlavai, tu atėjai pačiu laiku. Viskas gerai. Bet nemačiau, kad du cementai... Ai, tai čia tie ir yra tie cementai, jie nesivadina taip, karoči. Ok, never mind. Maksima, nepanikuok, viskas gera. Čia kaip ir viskas yra ok. Blemba, aš neturiu su kuo atidaryti vėl. Su to pistolet nekreip dėmesį. 123, let's go, važiuojam, nice, maladėts. Žiūrėk, klausyk, toms bus praslydis, aš nebeturiu peilios. Palauk, man tik, o tai kaip man užrašyti reikia, kad... Aha, gerai, užfiksau, suskonį savo sarašiuką. Ai, matau, čia ir. 5, palaukit, ai, luggage, ok. Gerai, klausyk, Maksima, nieko neradau. Jeigu įradau, žinok, jums bus praslydis, blėt, nebeturėjau peilios. Nepasigalau, ondau su lūžą. Padėk atgal viską atgal. Maladės, Maksima. Mes su Maksimu vis laik sutaram. Dėkui, Maksimai. Gerai, panaitė. Esat, kaip ir sakant, švarus turbūt. Ne, tik aš bandau tave, viskas į gerą. Klausyk, gali ramia važiauti, lagamins tau su šmožiom, su dievom, nieko nepridirbau, nesijaudink, viskas į gerą. Palauk, saugia važiuokit, viskas įtvarkinga, prašom sėsti mašiną. Palėda šanonda kapot, uždarys paskui, nematys keliaus paskiau. Palauk, aš tau uždarysiu. Gerai, saugiai važiuojat, aprūvinam, ane žiūroju, aprūvinam. Tavo peilis ant žemės, miręs mano peilis. Tik išleisi merčą, iškart pirksiu, negaliu sulaukt. Malonu girdėti, neliumbai, prisidėsit prie donation goalo, merčiukas ateis labai greit. Let's go, gerai. Paleidžiam šitą čiuvelį. Paleidžiam. Viskas gerai. Ramus bachuriukas. Galit važiuoti. Gerai. Važiuokit. Gerai kelims panaitį. Na, važiuokit. Na, ate. Atsargė saugiai Jėzus Marija. What the fuck? Maksima, kaip suprasti? O tai kon aš praleidau ten? Kodėl tai manim te peis, lyg aš jau pamiršau, ką reik dirbti? Na, peiskit man protą vidurį dainos. Buvo samagons čia kimarin. Nežinau, kaip aš čia tep, man tep čia gavos, bet į kapir, gera. Prašim įvažiuoti. Iškart su nervin. Kas tau padongi išperdi? Kas tam čia tokiam? Kas čia ledų mašinėlį, kas čia? Rusų laikų. Sovietinį. Sveikas, pinaitį. Nu, kanto profesoriau, vyksai. Prašom, pateik dokumentus. Dėkuoju, pinaitį. This is Rov is completely crazy. A ne. Klausyk,
klausyk, nuskambėjai kaip visiškas pasiteisinėms kontučiamon, ko tik pasakė apie ton savo padangą. Aš supratau, tai keliai taip toliau, žinau, Rusijoje čia nie pas mūsų gerų kelių, žinok, seneliumba. Bet, ar tu tikrai esi čia prasišuojas, te paprasta, non. Palak, pasižiūram. Pabūk ramė, pažiūrės tavo dokumentų. Romanas Barisovas. Vardas atitinka. Kartis senas, pasą numeris, viskas yra gerai, aš kažkokių nesamų nematau. Tada ant sačiavežas matau detergentus 4, 6 cementus, veina tualetą ir veina valyklį kažkokį. Aš čia dabar. Oi, sorry, žiūrėjau. Gerai, supratau. A tikrą tu čia tau dobė prasiperdė, tom padang, prašyčiau išlipti iš mašinas. Kas šitas irgi vėl tas pats su to pats mėgstinė? Kas čia kaip susitariu su tas mėgstinės esate? Čia gaujos gal mėgstinė kažkokį? Gaujėnių mėgstinė kažkokį čia? Prieit, sėrk žinok, žmog, su ta mėgstinė buvo žinok. Kas... Oh my god, kai įsigundau, what the fuck? Greičiau tas merčas, oh wow, Liveta. Holy shit, sta. Ačiū tau, Livetutė, labai už 10 eurų. Linkiuosi, wow. Bus tas merčas tikrai, vat su tokiais jūsų donationais labai gražiais tikrai greit bus. Wow, insane nesat. Gerbiu Max, respektukas, ačiū tau, Liveta. Hei, pa... Aš nesu taim čia kalbėjau, tu čia nežiūrėk į manim taip kreivą, suprata, aš nesu saim kalbu, okei? Okay? Pabūk ramė. Gerai. Pažiūrės, aš tono mašinį iš karto lipsiu. Please do your job, there's nothing illegal here. Tu man nepisk pruota, ką punek darbuotėsi, tu suprata? Suprata, stuviek savo veitui, tu man nekvepauk, čia man blogai yra gara, būk čia veito. Kas čia ir, liuks kažkoks. Oho. Vienam patikrinsam kontus. A gerai, dabar tep, aš mačiau kontų vežys, iš tikrųjų, aš tikus, kad viskas ir kap ir tau tam sarai, bet iškart man sakyk. A vežys gal kažko nelegalaus, kažko įtartina tokį, kur man užkabintų akį ir aš taim, blėt, nuplakčiau, surykšti ir pasodinčiau į kalėjimą. Ai, Pauliau, dėkui tau seneliumbai už subscribiuką, sveikas pričiukis prie kanalą. Iškart man sakyk dabar. A tu ir kažko nelegalaus. Nes sekas mes galėjom susitart, žinok, jeigu kažko turėsi, tu man gali posidauti, aš taim palėtų. Nieks nematys, aš profesionalas esu tos rytį. Ne, niek neturi, gera. Pažiūrėsim. Darom duris. Oi! Čia visą namą vežas ant savo. Traukam laukus, ko. Just be careful with it. A girdi, tu kurva nepisk man pruotą. Gerai, darykiam. Būt nebeužlipu. Tualetukas, cementas. Skalbėjinkį norvegišką iškart mato. Aha. Čia kažkas vaikščia prie manęs? Ai, čia tu vaikščiai. Gerai. Patikrina. O su ko patikrint man? Aš užfiksuosiu, kad yra viena plovykla. Nu, skalbenkė. Šitie yra 4. Vienas tualetas. Ir dar cementas. Iš viso... Lemba. Turim vieną valyklę. 4 detergent. Kas yra detergent, žiūrovai? Labas, ginsė. Toilets viena. Vienas tualetas. Ir paskui... Fertilizer. Kas tas ir... Nesuprantu. Ar aš tur lauštau kokį? Op. Kas čia ir? Kas čia kačių maistus? Vodsk. Kok. What the fuck? Gera. Palauk, tu mane šūkauk, tai aš patikrintu. Ne, ons man nepatink, žiūrova. Ons man nepatink, aš tur viskam patikrint. Aš nepasitiku, na. Ai, čia skalbėma miltelė ir. Supratau. Bišiniuk, nus nesivež. Jeigu kažko mat... Ne, nematau niek. Nu, neturiu peilio, negaliu prapjaut, blemba. O gal su to galiu? Negaliu. Jo laimė, kad negaliu. Nu, blemba, rimta niek nesiverš. Irgi švars, tipo. What the fuck, na? Maksima, tu gali patikėti. Aš neturiu šiandien kam už kaklą paimti. Kažkai nesamu, ne absurda komedija. Gerai, Maksimai. Viskas yra gerai su jo. Paleda mano. Sudėk atgal viskon. Maladės, Maksimai. Labai gerai, mes sutaram su to Maksimu. Uždarau, dar patikrinsiu, aišku, aš visus... O, nu čia dabar kas? O kas čia dabar ir? Kas išperdi jaunam limpelį tep? Irgi, taip pelempa išpersta, taip padonga išpersta. O girdi, panai, tai dabar man pasakyk, iš kur čia tokį situaciją pastaisi ir kas lempa buvo. Tu nori pasakyti tau, daug ir lempa išmuši, ką?
Tu na, na, na pudrink smegenų, žinok. Na, su tokias, aš žinok, aš sens, veterans, esu čia, žinok. Tu man iškart saka, kas yra. Tai kažką už tos padangos vežas, ne? Nu, jis man nepatinka, nemeluosiu. Nepatinka, žiūroj, šitas, aš šitą noriu semp, na, man nepatinka šitas čiuvas, na. Kad ir ant kiek malonus jis yra su manim, bet jis man nepatinka, žiūrovai. Tiesiog, I don't feel it. Koks čia kurva variklis, 25 cilindrų variklis, blembu. Tonks. Blet, patogiai atrodo čia, kaip traktorius, kaip traktorius koks, ar ne? Ha, gers. Gimimo data netitinka, rimtai? Palaukit, jeigu netitinka gimimo data, tai aš toj pasitikrinsiu žiūrovai. Kurva. Amina, hurry! Prašom sėsti mašiną. Uždarau duris. Nykstis čia. Nepraleidu. Vara iš čia lauk, susitvarka, susimontoji savo padongas į lempą prisisiūka, gera? Nes aš tuik tekaltais praleist. Da, savo dokumentus susisiūka, atsargiai, nenupolk, čia man nenutrink, man vagonu kur meikt. Ką tu čia su to savo? This guy was clear? What the fuck? Kaip suprasti? Labas, Alanai. Kažkoks čia, blėt, Maksimai pasityčiams. Ar aš esu pasienis jau, ar aš esu... Kut tu vėjasi būrėm tokiam savo akim? Un si supyks ant manis, kad aš ten nebesadarbavo, viskas aišku, gerai, leskiam kit mašin. Prašom įvažiuoti, va čia tai mašiniukas, va čia tai Oi. Tas laikas, aš tokio mašino vakus daryčiau. Čia tų laikų Ferraris, čia tų laikų Lamborghinis, čia tų laikų Bugattis, pasižiūrėk tienon. Sparna, padangas biškis surūdėjusis, gerakku. Kas čia per žvejys kaimietis? Sveiki, panaitį, prašome pateikti dokumentus. Dėkuoju, panaitį, kas tu čia toks esi taba? Malakas, tipo šūdą mėgsti malti. Malikito, aršydas, albarak, what the fuck, kas čia per... A tau peilį nereik, iš kur aš tam gausiu? Iš kur aš tam peilį ištrauksiu, žiūrova. Reikės paskui susiveikti, gera, kas čia, plau. Varats atitink, matau, viskas gera, paskui... Kas čia dabar? Employment card? Nespratau. Nes da, tuik bairį matys, žiūrova, kas čia ir? Kas čia perlipdoks užklėjus man ir... Dėkui, Felixai, iš subskribiuką. Aistela, ten, kur balandžio 25 turi tikrint. Pabūkit mašiną, prašyčiau. Maksimai, piržiūk tu nuo negu kas. Palauk, aš piš pažiūrės lent. List of unnecessary professions. Fuck, ar jie, nepasilenk ar skaityt. Damage control, nesvarbu nei. Smuggler, Albarak. O! Smuggleris! Beikiu garsų, žiūrova, neįsidaug jam, ką mes žinom. Ons negal žinuoti. Albaraks. Žiūrėkit. Our services... Services overhead a telephone conversation thanks to the which we obtained specific information about an... What? Tiesiog Albarakas. Allah Akbaras. Palauk, trek susikau, panek neįsidaug, kad aš žinau. Gerai, panaitė, prašyčiau išlipti iš mašinas, norėčiau mašinas patikrą. Ok, no problem. Malandės, suprojant. Švarus eis bachurėlis. Stoiks čia. Pabūk dabar čia ramia girdi. Neblūdik, nepradėk čia man dabar atsi meškinėm žvejuoti kažko daryti. Gerai, pabūk veito. Aš žinau, kad tau neiš tai rongs lydekvik pagavot, bet pabūk veito. Gerai, patikrinsiu jūs mašin. Unsa vežas, 4 lagamins ir 3 sriubas. 3 sriubas? Ai, kas čia, ble? There's no need to take it out. A girdi žvejį kaimyt, aš to įmi mes į prūdį, pats taim su meškerį ištrauks už triusikų, blėt, patiliek, sakau tau. Tu mojins neramyka, girdi, aš įsitrauks, tu jau lasdą. Pizdėts tau bus, žinok. Tu nežina, koks aš esu. Nenurė geriausiai žinuoti.
Mašinį išvarė. Nematau kažkokių pėdsakų, kad rei manims labai su... Su... Su ne... Kur, kur mane verstų sunerimauti. Gerai. Palauk. Ne, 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 gerai dar. Čia dar įmatau. Rekalų. Aha. Pabūs čia viskam patikrins. Da, ons mane patink, žiūrova, ons mane patink, nes ons yra Allah Akbaras. Variklis kapi ir... A, nesimė iš kokį koksą vidau, ką? Švarus, blita mašin, čia. Day 10, what the fuck? Tavo naktis jau su tema. Aš dirbu per visą naktį, aš nejaut, kad mane kaip mėguit, pizdų man tas. Gerai. Dabar taip, ištraukia visą tavo daiktus, mašin patikrinau, mašin kap keisti, be būtų išvari. Bet telikėlis ir vins. Lagaminus, kažkur gal vežys, kažkur ateisėta. Kur man užkliūtų už akiais ir aš labai supykčiau. Nes tu monis geriau nepykdyk šiandieną. Patikėk manim. Patikėk manim. Nebundyk mano nervų. A, turi kažko. Gera, gera, palauk. Maksimai, pažiūrėk to, ons man nepatink. Žinok, pažiūrėk jo, nu akis pamatys, kol aš turiu minį. Gerai, žiūrim. Plėt, aš vėl negaliu patikrinti. Man reik peiliaus, na. Darom lagaminus. Irgi nieko nėra. Lemba, palaukit. Iš beisbolkis, na, su dabasins. Iš šio čia... A, okei. Jeigu ons nieką nesivež, aš kurva pasiosiu. Aš jau noriu kažkom prigrėpti. Į beisbolas man sudėk. Eik tu, na, čia, karočia. Žiūrėjau, iš kur man peilį gaut. Man reik pagalbos jūsų, mylėjai. Man reik peilios. Peilio paieško, ko negazdink jų. Pabūk vidau. Pabūk čia dabar. Samaguona. Palaukit, aš čia blaškaus. Kokį samaguoną, man reik peiliaus. Kur peilis ir? Aš noriu peiliaus, aš noriu pjauti šiandien. Prezidents mūsų. Ui, dai, kolinį mes turėjom. What the fuck? Come on, tu čia dirbi, panaitį. Ble, buvau net pamiršis. Tu musė, tau reikėtų tas dvi dienas būti, bet du mėnesius čia buva, ne? Nu niek, gera, ką netris, visai buvau pamiršis, pabūk čia davė, vidau. Pamiršau išvėž žmogų. Nieka kartas būnti, apibaiškia, kad vat matau, tu išgeriai taip gaunas. Taigi gali nusipirkti, aš negaliu išvažiuoti iš zonas. Pas Vladimirą reiks važiuoti, ne? Gerai. Esmė tame, paleisiu šitą čiuvą. Jo naudai, kad jam pasisekė karočių. Davai, Maksimai. Sudėk visko nebėd. Sudėk visko nebėd, Maksimai. Maksimai, visko nebėd, sudėk. Maladės, Maksimai, maladės. Gerai, paleidžiu šitą čiuvą. Ir datą mašiną reikės... Ai, dėl dvi mašinas. Gerai, ponaitė. Ponas žvejį kaimėti. Esate laisvas, viskas yra gerai su jumis. Problemų kažkokių nemačiau, tau stresauti nėra, kitaip, bet tau nestresuoji, ta barzda vis iš savo genis, matos, kad esi protėjink žmogus. Žiūrėk, pažiūrėk savo kelias. Ko čia per garsas buvo? Žiūrėk, pažiūrėk savo kelias, aš tu reikalu. Kažkoks garsas žiūrova buvo. Eni, savo mašiną atgal. Žiūrovai kažkoks buvo garsas. Su pistulke? Ne, su pistulke neveikia. Gerai. Važiuojam, aprūvinam. Švarus čivas, gali važiuot. Važiuoji. Važiuoji savo kelias. Laiminga. Ne, laiminga. Ne. Palydėti yra ką kalėjom. The driver should be returned. What? Aš jau minus esu ant pus štūkstojančių. Kas čia blėt per... Kas čia per... Neteisybį šiam... Pasaulyje ir iš vis, aš nesuprant. Kaip aš tokia minus esu? 390 eurų minusi. Eik tu nahui, blėt. Pažiūrėk, pėšton, vėt. Vis darau, koks good morning. Kėt tos durys. Aš patikrinsiu, ar jis nebando pabėgti. Aha. Pažiūrėk, kuniekis. Gerai. Kažkokia mašina įtartina yra realiai. 104 laikai, jo, važiuojam. Jugi, jis smugleris yra. Ble, rimtai. Matot, aš labai ger žmogus, reikėjai nepaleisti. Eik tu, na, nu kurva, dabar viskas, na. Kur man pistolets? Prašom įvažiuot. Ne, netrauks pistolet. Prašau įvažiuot. Pasisekė tam smugleriui, reiškis. Ką
iš čia per cirką mašiną? Jau tam šein tikrai kažko nevežas. Aš matau visokių to šein, aš užaudu narkotikus jau. Kažkoks šiek gaisrinėks. Sveiki, panaitį. Kon, tu čia barzdučiau. Jūreivito. Prašom, pateik dokumentus. Dėkuoju, panaitį. Kas tu čia toks esi? Kas jau kas, bet aš tai mužiaut, kad tavo mam tuik vardą davė. Ir ja. Kas čia per vardas? Demirkan. Vardas atitinka. O šitam pizda. Ponaiti. Jums pizda. Prašom išlipti iš mašinos. Stojit iš čia. Oi, nepyk. Kava. Tu nežiūrėk, apirpsi gerti, kam žmogus raukė. Kas tavi, blėt? Bint spalvotas jis būsi, ką? Viskas aišku, tu čia bunda pabėgti. Lietuvo nemėgs tokių nieks, ne? Gera, pasižiūram. Aha. Gera, kur? Rusijo. Nepykit. Ne, aš nebetikrės dokumentų. Jums čia vežas kažkokius dalykus, daug šeina. Vežas veina vežta, žiūrėkit vežta rimta vežas. Ha. Bingai disgaidi vežas. Ha. Žinau, kad to nejaukingi, čia bairis buvo. Plaš, pasižiūrėsit ar šitą vietą, ar čia nieko nėra. Gerai, number in. Nieko nematau. The child color red. Irgi raudona spalva. Gaidy, blėt. Gerai. Pabūk čia ramė, patikrins tavo mašiną. Varam čia. Traukam viskom laik. A ta višta nepabėgs. Iš kur? Kap tu tokio veito višta be narvo tu vežiu, aš nesuprantu. Kur šia amunicija yra? Vištėlė, smar gaidalsas, gaiduosus. Gerai, aš darom. Palauk, aš dar pažiūrėsiu su to savo. Vait, su blykste. Apeisiu. Pasporto numeriai nesutinkia, jo, jis jau, vis, jam pizda jau yra, bet kokia atveju, jam yra jau pizda, karoči, jis yra jau nebepraleidžiamas. Jam yra žopa. Aš jį pabunčia panait. Žiūrėk, labą klausyk. Rint the dielas su tajam ir. Kas visų pirma vež gaidį nenarvi? Tu man apis kruotą. Girdi. Aš ta... Ar vežys kažko nelegalaus? Net neklaus, sodo neapsimok, aš ano nepasitikams, man nepatink. Kur man šakį ir? Tikrinam. Palaukit, aš noriu pasižiūrėti, kas čia yra iš tikrųjų. Aš neturiu lauštavo, kaip aš pasižiūrėsiu? Eik tu nachui, karoči. Palaukit, pamėginsiu iki Vladimiro nuvažiuoti, nes čia pizda yra, aš nebeturiu nieko jau. Zarau, seneliumboj, kiek tu cigarės gali rūkyti, gėrit, panaitį? Aha, repairas, okei. Okay. Pamėginsiu išvažiuoti, jeigu leis man. Gera, kurą mašiną? Ui, gaziukas. Nežinau ar leis. Bet jeigu leidžia, bus labai neleidžia. Mane užpiso, aš negaliu patikrinti, karoči. Nesąmonė. Žodžiu, gerai. Turiu, šaibų neturi tu. Aš esu labai prasta situacija, dabar ko jūs man kontik pasakė, žiūrovo. Kas tam šein ir... Bliet. Viskas pasibaig. Maksimai, man reik pagalbos. Ada. Šiaip rimtai, ar eina užsakyt blėtų daiktų, nes eina nafik, iš kur man jų gal? Čia yra burtalų, karoči. Ką tu čia gali man pasiūlyti? Nieko. Aha. Iš kur daiktų gaut, blemba? Rimtai, ta prasme, man reikia ir... Plakit, pasimsiu vieną dalyką, žiūrovai. Pasimsiu apkabų, karoči. Kastovas yra, žiūrėkit. Pasiimsiu kastavą dėl viso pikto, tą pistoletą vieną pasiliksiu. Ir apkabą dar čia įsimėsiu dėl viso pikto. Valyk toliau, maladiet šaunuolis. Bent kažko užsiimsi, tepnik nedirbtum darbus. Gerai. Žodžiu, esmė tame, jis irgi kaip suprantu ramus yra čiuvas. O galiu su to atidaryti? Negaliu.
Nu pizda, aš nepatikrinu karoč. Gerai, Maksimai, sudiek atgal visko. Ką visus ištikrinsiu, aš juos karoč varysiu iki parduotuvės. Dėkui, Maksimai, maladėts. Nepraleisiu šio. Nepraleisiu, nes jam nesutinka visi tie nariai, numeriai ir taip toliau žodžiu. Tai žodžiu, jis... Sės, kad ant mašin. Datas gaidys, be narva ir... On sa nežina, tu visų dalykų. Ai, tai graži barzdikė pas tavęs. Dėkui, vatėjo, dėkui, dėkui, dėkui. Gera, pinai, žiek, dalyksi toks, kad nepraleisiu štais. Nepraleisiu štais, tu pamiršk šiandien iš viską, tu kirsi ton linijai per seiną. Pamiršk. E, tu man akių tep nesukiok. Prašom išvažiuoti šią lauką. Dan, prašom išvažiuoti lauką. Netitink normas. What a day, tu man nesiskušė prieš akis. Laukon. Žiūrėk, gaidį savo laikį, geriau būtumė vėdus idėjais. Du gaidžia vėdau vėdų būtės idėjai. Važiūrėk, laukiš. What the fuck? Vapšė turėjau jį suimt? Klausykit, aš. Kurva, aš tai jau pasiosiu, na. Nužudėjusiu kažko. Maksimai, laikyk mane, Maksimai. Maksimai, tu nesitiek. Tu laikyk mane, nes aš tu jau papjausiu kažko. Aš tau sakau, aš nemeluoju, pizdėts. Prašome važiuoti. Žiūrova, prižiūrėkis manėm, aš nužudys ton žmogtų jau. Kas tau su ta padonga buvo gaisrininkito? Kas čia važiavo, cirks visus? Kas čia per Khabib atėjos? Sveiki, panaitį. Zdarviavę. Prašom, pateik dokumentus. Ką tu čia turi? Čia jis man kištus dokumentus. This is a new love tragedy. Shut the fuck up! They put some kids to work in the mine. If don't get there fast, this could be disaster. Let me go... Prašom, išlipti iš mašins. Prašom, išlipti iš mašins. Tu kurva vakus naudoji, kad pabėgtum, pravažiautum, pedofilito, Allah akbarito, būni rame, blėt. On skuro, toks pasiteisinims mon šaudo. On pasižiūrėkti senon, aš anon, kur, teroristė tu, bombas tikra kažkoks vežys. Aš nesu rasistas. Žinok, aš esu piktis, tu man geriau neburbėki, jo, aš supyks, aš tau kažkom padarys, tikrai žinok, aš tau kažkom padarys, tikrai žinok, būni ramė, žalia akitų. Kon tu čia vežys, Jonas Volkas. Klausyk, Joną, klausyk, Joną. Pasistink, man daba neprisidirbti, nes tu kitų joninių tikrai nebesulauksi, tu man kažkom padarys, netep, arba sunervinsi, bent truputėlį, žinok. Gali apie Joninis pamiršti, Joną. Jonas Volkas. Varts atitinka. Pasporto numeris. Atitinka. Jau minus 700. Aha. Aha. Jūs man tokių dalyk nesakinėk. Tu žinau, pats. Ble, tu jau baig suprakaitauti. Tik manęs nepapijok. Nusiramink, sako. Aš nenusiramins, žiūrovo, aš esu blūdis. Gerai, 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 gerai. Ne, teisingai sakot. Teisingai sakot, man reikia nepykt, man reikia nepykt, man reikia galvoti normaliai. Pabūk dabar ramiai. A, gerai, o kas tau padovanų prašau? O kas tau padovanų prašau, gerai, ponaiti? Jonai, kas čia buvo? O, atėjo diena tiesiog, jo? Kiek suprantu, okei. Okay. No fucking way, kad vėl mašinas atvažiuoja. What the fuck? Negalioja pasą, sakot? Su April... Tuoj. Death of... Okay. Aha, negalioja, iš tikrųjų. Metai tikrai nesutampa, teisingai sako, žiūrovai. Teisingai sako. Okay. Mhm. Gerai, bet supranta, dar mes nepatikrinom kargo. Žiūrėk, ponai, dabar te, pabūni ramę, Joni. Aš čia... Pabūni ramė, aš jen patikrinsiu tavo visus daiktus, pažiūrėsiu. Ne, nespurdėk, čia biš pasinervinau, bet viskas į gerą, žinok. Mamam nužiūrėjant, tokiai priepulė kartas. Gera. Plauk, jis nieko nesiveža? Wait. Tu jis nieko nesiveža? Okay.
Kaip čia supras žiūrovai? What? Lempelis išperstas. Ai, panaitė. Čia jis jau čia ir bus tas. Ne, įtikas, ne. Gerai, parleidžiu. Ne, palauk, ar mes tikrai galim jį praleisti? Nes aš nežinau. Labas, Gintarė, labas, kaip laikaisi? Blema, nežinau, ką daryti iš tikrųjų. Tipo... Nes, nu, tipo... Tai kam anam tokį dėdėlį mašiną, jeigu niek nesivež, nu? Kodėl, panaitė, jums tokia mašina reikalinga yra, kad, kaip sakant, niek nesivežat? Ką, juini? Mums kažką įdomi apsirengs, kaip suvirintuos. Nepraleidžiam. Nepraleidžiam, viskas gerai. Teisingai sako, žiūrovai. Suimt? Ne, paleido šanon. Grįžti į mašiną. Ne, negali jo paleisti, man rodos. Galiu aš jį paleisti. Galiu aš jį paleisti, nes nėra už ką suimt. Paleidžiu. Nu, tipo, aš jį nepraleidžiu, aš jį tik, kaip sakant, bet aš jį tiesiog gražinu atgal. Nes nesutinka. Turbūt. Bled, eik tu, na, žiūrovai, jeigu aš išeisiu į minus, aš išprotėsiu. Kad aš jumis da sik paklau... Ready for some action? Kas čia yra? One of a prisoners has just got out of the labor camp and is escaping in a stolen car. Can you help us stop him? Oh, god damn! Objectives, check out the map and locate the gateway which I'll stop the fugitive by any means. Žiūrova, mes turom rimtą misiją, kur mums reiks staigiai veikti ir aš savo spaudą accept. Check out the map. Ok. Greta, Maksimai, oh, pažiūrėk tą gerdį, tu nepralėstų nieką gerdį. Oh, kaip sakant, priveizėk, aš varau, gre gaudyt mane. Palauk, žiūrovai, wow, ačiū tau. Užsikūrėm su donate, prisidėt prie merčio, Rusvita mūsų, ačiū tau, Rusvita, labai už 10 miriukų. Respektinu, ačiū labai tau, wow. Wow. Iškart pagerėjai nuoteik, malonu, hype. Žiūrėkit, nieko iš naujo nepradėsi, mes esam per daug, okay? Tai paliksiu streamą, Vicka, visą laiką palieku. Gerai, netur laiką. Tur važiauti. Palauk, aš noriu mašiną pasikeisti. Net negaliu. Pa, gera. Sėdam į savo taravaną. Turu 4 minutės. Kuram. Davai. Ple. Spausk, ui. Ok, važiuojam. Gera. Žemėlė pirodą. Važiau nuteisę tiesiog geriau. Kad neipulčiau į niekį mašinį. Ką priek mirgalkį jungt manai? Aš. Visi iškeli, važiau policininks. Žiaurus policininks. Prašyčiau nesimaišyti man. Oi. Biški vies, jie akis man put nesilongs iš daužs, kad pato žiūrova. Kap senes, tą mašinį bevažiau, tap malonė iš tikrųjų. Ha. Sveikas, Simonai, labas. Ok, važiuojam į kairį. Ui. Good luck in that mission. Dėkuoju, man reikia tikrai sėkmės šitoj misijoj. Žiūrėk, pagausia mes anon. Mes turam bėglį, kad ras dabar nuo mūsų bondą pabėgti, suvoktą mašiną. Ir mes anon galiam taranauti realę. Mums anon reikia tiesiog nugesinti šiuo metu. Ir kad nugesinsim, da paslaudžiaus, nu važiausiame, gerai. Na, važiuojam. Ne, nestra... Op, ne, tam pois, kur... Klet. Užsikalbėjau, bieški. Nieka tokį. Ta turiu 3 minutės. Op.
Oi, užmėti mane, bėžki čia. Dabate, darom planą. Jungu, lauk, mirga, elkis, konsumuns, negirdit, ką aš parvažiuoju. A, supratot? Rek ramę važiuoju. Stop the footage. Hey, koron sir. Spausk. Ka, mačiau žiūrovo galą. Ne, tu numuinsi. Niekur tu numuinsi, te pabėgs, tau be šansų. Šitas važiuojant, biglys, narkoteris iš tuo fantastinį skyriaus. Narkomana važiuojant tai. Žuolininką, o, matau. Prašau sustabdyti mašiną. Stabdyk mašiną. Nes taranausiam. Stop, pūna. Alu, kontons Černobylį vežas. Prašom stabdyti mašiną, arba bus panauduota ugnis. Mums manis nesiklausa. Stabdyk mašiną. Niek, žiūrovą taranauju. Taranauju tom narkotiką. Čia narkomaną važiuo, ons nežiūrint, kas daros dabar. Ons nesuprant, kada ons dabar vairuon užvair. Ons jau čia seka rūka dabar. Davai, iš šona. Spausk! Stabda! Pūna! Iš mašinas! Pum! Padangas keuras. Į mašiną greit spaudom. Blet, ką nepabėgtų. Kork. Kurva. Spausk. Į keuras padangas. Ir keuras padangas, anai toliai nenuvažiaus namojins. Nepabėgs nei iš tuola. Įvažiauk į sabėjinį viskas. Tu jau, žiūrova, tu jau. Oi, prakait spėl. Oi. Davai, spausk. Tarp tų medžių, aš tai jau kaimausiu. Stabdyk mašiną! Ką sumėti? Mane mirkon tik sumėti. A negali aš ištraukti pistoletą drive-by padaryti. Keurą padangą matau. Oi. Un vyruotka pradėjau važiuoti. Stop the fugitive by any means. Mažasis karpininkai, nestresuok viskas į gerą mažėlį, smart, tu nepanikauk, bendraujam. O, stabdau. Viskas, pizdėt savo. Sugavau. Iš mašinas! Greta sakau, iš mašinas! Narkotikį, narkomanį to. Vaku, trankytų jau to. Jūs esate suėmamas už bėgimą nuo manis. Prašom eiti su manim. Aš sudarbau 400 eurų, beveik išėjau iš pliusą. Oi, sunki diena šiandien. Gerai. Ena, aš išjungs mergalkis. Koronsa sėdė. Tu, išėk, klausyk. Rek, turėt tikrą dėdalis keušius, kad sugalvojit nuo manis bėgti. Visų pirmiausia, ponaitė. Bet jums oficialiai ir pizdėts. Ko nu čia mašina tu vežas? Ate aš čia galiu kažkaip patikrinti, kažkas tokio? Ai, gerai, žodžiu. Nesvarbu. Išjungiam garsą. Atvažiuos paskui Maksimas, tą mašiną išves paskui, viskas yra gerai. Gerai, man labai reikia greit dabar grįžti į border postą, nes 4 minutės turiu iki darbo savo, nes jeigu nepasirodo per 4 minutės, mane išmės iš darbo. Taip kaip, žinokit, aš turiu labai skubėti dabar. Tu ten gali žiūrėti, ką gerdi, nes įpatogink, tu jau lipsiamą gerdi, panuėti. Mondrus ir. Op! Gerai, važiuojam. Jau čia tą pusę nevažiuoju aš. Gerai, dabar tiesiai visą laiką važiuot. Gerai, sugavom žiūrovai. Fū, buvo vietoj įdomi, čia buvo, iš tikrųjų buvo įdomu. Galvojau, net nepagausim. Oik, tu nakui. Ko aš čia dabar? Šaudyt pradėjai. Agi ir tu laikykis, kad tais ten užšautų. Vidurį mešką.
What the fuck? Jau kaukul ant žemėlapios ir... W. Kas ši buvau dabar? Ne, ne, aš tai nelysiu, aš ne. Atvažiavom į border postą. Tai jau mašiną gal pastatysiu. Jau tu jau. Nieką nematau, blėt, duris man išpės. Ek tu, načiart. Aš įtepę esu minusi. Dabar reik tam mechanikau pasakyti. Į tą lempį išmušį. Agirdi, žiūrėk, dalyksi toks savins. Gavos tokį situaciją, kad... Neblėk doru. Aš jau matau, ką mata. Agirdi, nepyk on moins, prašau. Onsi supyksiu dabar. Agirdi, nepyk, aš tau sumokysiu. Aš dabar neturiu pinigų. Aš dabar neturiu pinigų sumokėti, bet aš tau sumokysiu. Aš tos durisą gerą. Į tą lempį išmušiau. Žiauria krai paks, aš net bijau, žinok. I da priekins, longs išmušs ir. Ok, žiauria pikts ir. Gerai, išleidžiam tą urodą. Bled, neina išleisti jo. Biškį priekį pavažiuojam. Gerai. Ai. Gerai, šūdžiau tu, trieskiau tu, varle bibytu, na. Ai gerai, patogiai atsisidėjai, nepataik tokiai kolk čia į kuojį, galėjai pataikyti. Mondrus kap gondrus, ką pradėjai lėkti. Oi, easy killai, sveikas, kaip laikaisi. Man tiesiog tavęs gaila, dėl to parašiau W, kad atrodytų, kad tu svarbus man. Malonu, siniukai, malonu, man. Gerai. Transfer to prison. Gerai, kalėjai mašiną padėjau, viskas tarko žodžiu. Gaila pas Vlado dar negalim važiuoti, nes neturim šaibų žodžių. Čia yra žiauriai sudėtinga situacija pas mūsų, bet yra kaip yra karočių žiūrovai. Yra kaip yra. It is what it is. Gerai. Dėkui Maksimai, kad pažiūrėjai, nors nusteikia ir tą žiūrėjimą tavo, baig, nuėti tu santulin. Aha. Žiūrovai, ką man daryt? Iš tikrųjų esu žiauriai keblioj situaciją, aš nežinau iš tikrųjų ką daryt dabar. Duris iš piso ir peilio nėr, šaibų nėr, ne tavo diena, aiste, visiškai ne mano diena. Ir dar, blėt, po tiek laiko, karočiai grįžau, minus 400 kem, minus 400 kem, ką aš turiu jaustis. Paimk ton kit kalinį. Labas, čia aš kur ašėjai, gaut streameris per TikToką jį prisimeni. Sveikas, Augustai, sveikas, malonu tai čia matyti. Nu ką, finišo tiesiog su koja tiek beliko. Aimedai, džiaugiuosi. Džiaugiuosi, kad tu baigi išgyti jau. Maladėts. Aisti, o jeigu nuvežtum ton kontrabandą, kad turonėse atėmis, o negautum pinigų? Gal tai gaučiau, bet ar kažina manim išleistų kartas? Labas, Vikutė, labas, kaip laikaisi? Aš čia apie mūsų mažąjį karpininką. Ui, nežinau apie ką tu dabar, žinok, aš labai daug jūsų yra. Kaip žiūrovai jūs laikotės? Kaip jūs laikotės, mylėjai? Ar pasidarės atkavytės, ar jeigu išgerit, pasidarykit dar, jeigu trūksta, kaip sakant, ne, pabijokit, kaip sakant, pasidaryti dar, įsipėlėtų alaus. Vat kelis, visku. Aš šiandien mes dar padarniausiam. Gerai. Du šūdžia, žiūrėk, aš tavo atvedžiau draugėlį. Ne, išsipisniek per daug, žinau, kad ons neką patrodo, bet tau tiks, jeigu ilgą celibatą laikės, tai žinau, kad ons tau tiks tikra. Ja, kas maiš ant galvos anam uždėti? Kuo veizi manim išpers to vakim, ką, šūdžiautų? Gerai, jeigu kas kapvis laik, žina, ne, čia aš taim biškai apmokins, kap čia visk sveik. Ne, įsipatogink per daug ant tos kėdits, nes žinau, kad aš vėliau nebelės čia sėdėti. Esmė tami, ir kempini, subinę nusiplaut, ir veidau. Veins duntų šepetoks, pasidalinat kartu, beikiu nesamonių, nesipykit telano, nes veinai tatorat. Prapėsit duntų šepetoką, ne visiek tai manim tepa, gerai, nes man nepatinka, gerai. Pats tepi žinuokit. Tep, kad viskas, jeigu kas da šik papirės, tu kas jums šik papirė dadai? Kodėl aš jį galiu dar įdinti? Ok, dar aš aptikrinsiu tą kamerą, kad nebūtų kažkokių nesamonių, nes
Čia gali būti paskui tokių vėjų, kur, kad jie bandys pabėgti iš kalėjimo ir taip toliau, bet viskas yra gerai. Aha. Gera, būna atramė, be jokių šūdų. Pala, dar pasižiūrėsiu čia, viskas yra gerai. Turiu tą patikrą padaryti. Gera, viskas, be jokių garsų, be jokių šūdų, nes jeigu kažko išgirs, bent kuo, nusiperdėjimą. Pizda joms, iškart. Gera. Uždarau. Fax mašina, ar mes turim kokių pranešimų? Žiūrėkit, Call for Supply, Call for Police Transport. Eik tu natai, aš čia galėjau senai prašyti, bet aš šaibų neturiu, iš kur šaibų gaut? Oi, Viktorija, ačiū tau už subscribe'iuką, sveika prisijungus prie kanalo. Labas, Aistytė, labas. Taip, 125 žiūrovai, čia yra rekordai, aš tokių dar skaičių nesu matęs, čia aš esu apšalęs, visiškai esat insane. Max, karočiai, čia yra man labai didelis skaičius visų pirma žiūrovai ir nesu dar tokių dalykų matęs, tai Max esat, wow. Belenkaip tokius dalykus vertinu, holy shit. Nemaniau, kad aš toks šūdžius, kap aš, naujok, salaga. Gal taip žiūrovų surinkt, čia ir insane, wow. Gerai. Galvoja iššauti vatkelis. Ai, vėliau. Reikia eit prie darbų darbuotis, gerai. Pamėginkim taip dabar. Esmėtame, man reikia jūsų žiūrovai pagalbos, tai man padėsit dabar stebėti, nes aš biškį primiršau, kaip reikia darbuotis, tai gausit man padėti visus dokumentus normaliai patikrint, ar tikrai tas žmogus tinka ir taip toliau. Mums dabar reik užsidirbt. Nes esam vapšė minus. Pašykt. Minus 440. Bomžus aš esu. Aš įmam važiuoti. Va čia tai žiguliukas. Fu. O kas ten per? Punks. Kas tu čia toks esi? Mamontovas. Kon, tu čia dirbi, Mamontova, kas tau longą išperdi? Nebeveik longą atidarytaus, tai suronkai išplakė su alkūni. Prašome pateik dokumentus, panaitį. Dėkuoju, panaitį. Ar tai svarbu? Neklausim, niek durnų klausimą, pažiūrim, kas čia toks esi tu. Erenas Irin Jäger. Holy shit, Erenas Altajus. Erenas Altajus. Geras vardas, man patinka, pavardė keista. Tokį biškį. Aš labai moku, labai gerai. Ir inspection reportas, atsidarykas netinka, pasižymėk, nes tau ir minusas buvo, ir žymėk entrypė. O kaip man reikia inspection reportą atsidaryti, žiūrovai? Subirai dėlę. A, žiūrėkit, čia biškį informacijos yra, mylėjai. Ai, Ok. Biškį suprantu, gerai. O tai kaip tu patikrinsi be peilį ir laužtuvą cementą ar dar kažką? Aš moku savo būdą skondaryti. Bet šiaip dokumentai kaip ir viskas ok. Tik tais expiration date'as matau. Viskas yra gerai. Can't match. Vardas. Viskas yra gerai, expiration date'as. Ai, čia turiu pažymėti expiration date'as, kad netinka. Palaukit, nuotrauką, kaip ir Ilona, dėkui tau už subscribe'iuką, sveika prisijungus prie kanalo. Kiek čia mūsų daug, šaunuoliai esat, Max esat žiūrovai pasikūrę, wow, insane. Žiūrėk dabar tep. Prašyčiau išlėpti iš mašinas. Mašinas patikra. Greens Mamontovs, act natured. A iš koncerto parvažiuoju, ar kas tau čia nutiko, kad tu į koncertą važiuoji, a iš koncerto, tau čia tas koncertas, šis ten nusisekė. Jėzus Marija. Erielis, matau iš karto. Gera, dabar te, patikrinsiu tavo mašiną, pasižiūrėsiu, kon tu čia vežys iš tikrųjų. Iš karto man dabar sakyk, išsitraukiu aš dabar. Jeigu turi kažko nelegalaus pasiemis, Mamontovą, aš žinau, kad tu kažko vežys. Tu savo koncertų blaivą galvą tikrą nedara. Kiek koksą turi? Kiek turi koksą? Dabar man pasakyk. Jeigu turi pasidalinsim, aš taim pralės, kaip žmogu. Niek neturi. Tikrai niek neturi. Gera, pabūk čia. Viską ištraukiam lauk. Pasižiūrim, ar viduje kažkas yra. Suprantate, jeigu aš peilio neturiu, pizda man karočiu. Oh, shit. Aha. Viskas kaip ir ok, čia nieko nėra, bagažinė.
Gerai, pabūn čia. Tai jo, patikrins tavo mašinėlį, niekur neblūdėjimai, ne, ne, ne nebūn čia. Maksima, ją kas prižiūrėka, gerai, dėkui, kai dar ištraukia daiktus. Man reikia pažymėti, kai iševežas, tai iševežas... ištrauk. Du muilo, dvi muilo dėžės, vieną bagažą, du bagažus, trys bagažus ir keturis bagažus. Ai, penkis bagažus iš viso, o jis iš tikrųjų svežasi kiek? Penkis, jo, kaip ir palei dokumentus viskas gerai. Labas, Richardai, labas, kaip laikaisi? Nereikia, bus blogiau. Numeris tinka, vardas tinka irgi, tu pažymėjai, kad neteisingas vardas. Pažymėjau, kad neteisingas vardas? Okei, okay, ačiū, kad pasakėjai. Ne, aš pažymėjau, kad inspection, tas visas yra neteisingas, ne vardą. Gerai, aš neturiu su ko atidaryti šitų, tai aš atidarysiu tik tai šituos. Blet, kaip lievai. Ai, galiu atidaryti su tuo. Kai, kas yra įmanoma, atidarysiu su šitais ir... Nu kaip ir viskas sakė, kaip sako Džiroji, šitas yra, galim šitą praleist? Kas tau čia ton lempą išperdi, ponaitė? Mamontova, kas buvo lempą, ką? Girdi, ponaitė, Mamontova. Kas tau čia, nu tai kažkoks nepasisekis atrodo, girdi. Aš dar apžiūrėsiu visus šonus. Viskas gerai su juo, ne? Aš irgi taip galvoju žiūrovai, kad 126 žiūrovai, let's go, let's go. Rekordukas, važiuojam. Dėkui tau, Daivu, už subscribe'iukas, sveika prisijungus prie kanalo. 127! Holy shit! Naujas rekordas. Fiksuokit į tą radarą pas mūsų aguotą visi, mūsų, kaip sakant, mylėjai. Prašyčiau, kaip sakant, užfiksuoti. 127, važiuojam, šaunuolį, Max, wow. Prašom lipti atgal į mašiną. Ai, mama, tai mašiną, pabūn ramė. Maksimai, a tu ten myži? Ai, ne. A, gerit, baigtus. Su ko tu čia kalbys? Ai, tu čia skaičiuoji. A, gerit, Maksimai, ką baig, skaičiuoji, sudėk, davai tuos bagus atgal į mašinėlį. Dėko, Maksimai, maladies, maladies. Mes su Maksimas laik, sutaram. Praleist, gerai, praleidžiu. O viską patikrinai dokumentuose, viską patikrinau. Praleisiu šitą, šitas yra švarus čiuvas. Gerai. Plaučiai, čia traderis dar. Oh. Šiam nieko negaliu parduoti. Gerai, ponaitė, esate laisvas, viskas geras su tai, Mamontova, žinok. Šiaip man patink tavo muzika, žinok. Man tėvus mėgsta, kap, žinok, gerai. Važiau, tik nelabas, suprom, kur tu į tuon Rusiją čia važiuoji. Gerai, ponaitė, švarus esat, viskas geras, žinau. Ne, žiūrėjau, on si švarus, pamatysit, aš žinau iš akių, matau, kad on si švarus. Labai gerai, jeigu to šaunuolio. Ne, gero kelio jums. Eikit jūs, nahui, blėt. Eikit jūs. L in chat. L in chat, nah. L in chat, nah. O jeigu aš būčiau praleidęs, irgi būtų blogai buvę, jo? Ne? Kaip tada aš turėjau su juo padaryti, žiūrovai? Nes svarus. L in chatna. L in chatna. L in chat. This is fucked up. Aš esu pasibaisėjęs, čia yra žiauru. Čia yra brutalu karočiu. Eik tu sau. Gerai, viskas gerai. Nepanikuojam. Viskas yra gerai, žiūrovai. Viskas yra gerai. Mes esam stipresni, negalėm būti stipri. Viskas bus gerai, klausykit. Šiandieną galbūt ne mondainį darbuotis, bet kaip nors įveiksim. Turam kėpti jaučiau už ragų. O dabar dalykėlis toks yra. Noriu, mylėjai, jums vieną dalyką primint, kad spustelkit laikiuk, nes dabar būtų pats geriausias metas tom padaryti. Važiuojam, spustelkit laikiuką ir pavarom hybridą. Pasikuriam. Ir dar dalykėlis yra toksai vienas, dabalų, sako Gerardas. Kad, žiūrėkit, 50 eurų surinkom, norėjau dar padėkoti. 5 eurų turim jau ant merch donation goal, šaunuoliai, wow, holy shit. Žiūrėkit, aš noriu vieną dalyką jums parodyti. Nesenai sutarkiau puslapį, nesenai sutarkiau visiškai puslapį ir realiai paruošiau viską, kaip sakant. Nu, realiai parduotuvė jau yra, tik tai sakau,
merčui reikėtų, kaip sakant, vat, kaip buvau minėjęs anksčiau, kad ir tas biudžetas, kur mums reikia išleisti ant tam tikrų dalykų, kad susimestumėm, nusipirktumėm tus pavyzdžius ir taip toliau, kad išeitų pa... kad išeitų, kaip sakant, paleist merčą, mes turim šitą donation goalą surinkti, tai žodžiu, jo. Ir čia bus šitoj vietoj. Taip rodysiu, mylėjai. Čia yra estelo.lt puslapis, tada nusileisi žemyn ir tada čia atsiras merčiukas, karočiu. Dabar čia tik pavyzdžiai, čia gal kol dar viskas yra. Kas nesat puslapį, galit pasižiūrėti, pasižiūrėti, kas čia yra ir taip toliau, jeigu norit. estelo.lt, va čia, kaip sakant, viskas bus ir taip toliau. O kas užbėtė PM Eurasikų, tai čia ne vien tik tais kažkas, tai čia daug kas, Liveta ten, ui, čia daug žmonių, ir Paulina, ir visi, ir net mūsų Rosita taip užmėtė, čia yra insane, jo, čia yra belekas. Max, esat pasikūrę, mylėjai. 174 laikai, let's go, važiuojam. Duokit man minutėlę, varau aš iki tūliko greit ir tuoj grįšiu. Give me a second. Labas, taigi. Ta bananą pasiėmėjau, va. Kokia ilgoma banans. O dievi, brangus. Gerai. U, daug praleidau, va, vadinas. Daug kaistytę praleidau, jo. Eina, na, jau pusantros valandos streamina, wow. Good shit. Ok. Dalykas toks. Grįžtami darbus. Ramiai, gražiai, nesinervinam. Sunkiai mums eina šiandieną, bet yra mūsų tiek dabar daug, kad mes negalim liūdėti. Mes negalim liūdėti, mylėjai. Čia yra mūsų tiek daug, mes turim pasikurt, mes turim pavaryt ir važiuojam. Važiuojam, mylėjai. Mano fitukas vietoj, išpidarastintas, nušmožintas. Esu pasiruošęs, kaip sakau, ant pajudėti. Sveikas, Tajau, sveikas. Skanaus, ačiū. Ačiū, mylėjai, ačiū. That's what she said. What? Mmm. Mmm. Geras bananas. Žiūrė geras. Oh. Yeah. Grįžtam. Žaidimuką. Ok. Gerai. Kad įkiek ir pizdėts mums. Pavarykiam. Prašome važiuoti panait. Neturi ni pėlios, niek neturi ekti, na. Bletų greitas, oi, aš pasistengiu. Kas čia per tą džiaus mašiną? Sveiki panait, oi, fu kurva. Kon, tu čia veiki, vijaro upytu. Sveiki panait, prašome pateikti dokumentus. Fu, kas merdi štuolė jauminiai. Jamalas, vahybas, jamalai, va, ja, ko, ką patrodo toks įvardas, blėt, grina jau toksa. Žurnalistas? Tu esi žurnalists? Jamalai, tu esi žurnalists? No way, be šansų, kad ons ir žurnalists. Be šansų, kad ons ir žurnalists. Jūs manis neapgausit, mylėjai. Datą pasižiūriu. Can't match. Šiškauskas. Šiandien žvejuosi, nežinau, Domaską dar nežinau. Labas vakaras, Stasy, labas, kaip laikaisi. Gerai, panaiti, prašom išlipti iš mašinas.
ne. Ok, no problem. Nu, apsirengis kaip žurnalistas, tikrai atrodo. Kas pėti tau nupėrdi? Aš sakau, kad tu smirdi štuoliai. Negalima žurnalistų praleisti. Kodėl negalima praleisti žurnalistų? Kažkas pasas jo blogas. Yra plasas blogas, tikrai žinokit. Žiūrėk, punait, dabar taip. Aš susigersu vandens, palabiški. Idealą dabar staim tokį. Matau, vežys čia nemaža daiktų. Agirdi, iškart man sakė, kad tu kažko vežys gal nelegalaus. Kažko neteisėta, kokių tai psichotropinių medžiagų, kur į mum būtų gera įtraukti biški. Nesakau, kad aš per pois norėčiau, bet per pois išėtų. Jeigu turi, mes galim pasidalinti ir aš taim pralėt. Bet čia vienintelis vienkartinis pasiūlymsta. Konsaka. Niekons. Gera, tada krinsa. There is no need to take it... Agird, žurnalist. Patiliek. Tris tualetus. Kur tu tris tualetus bunda vežtis? Zdrova, Zakai, zdrova. Kas šiandien su to mašino toro? Nieko nematau. Aha. Patikrins ten mašina šiandien normalia. Nieko nėra, čia nematau. Kažkokių šūdų nieko nėra. Gera, pabūk čia ramė. Tu jau pažiūrės, kon čia turi vežys. Zdarau, Maksimai. Aha. Kapi nieko nėra. Tualeta. Nieko. Sukastau. Ir vėl švarus. Kaip tu tom, koks arasiais, ko peilį neturi? Nereikia šį kartą. Pasveik da čia veitą. Teisingai, čia kažkas rašė, tai čia atė, kad pažiūrėt smunglerius. Tai pasižiūrėm, kas ant tas lentos yra. Albarachas yra kažkoks. O jisai iš kur yra kilęs? Nerodo, iš kur yra kilęs. Ai, iš Albarachas. Jebra, smungleris gal čia bus, ne? Ir numerė įvinas. Eina, pasižiūrėsim, gal ten kažkas bus iš tų įvinų, ne? Čia yra tas čiuvas. Andrew Teitas ten. Ok, supratau. Palaukit, čia padanga iššauta yra. Hebra. Lo. Prašome stovėti ramiai. Esate įtartinas ir esate suėmamas. Kas padanga iššuoja? Iškart. Čia tas ir žiūrova. Čia ons ir. Aš matau. Ons Albarachas yra. Punaitis, esate suėmamas už tai, kad esat smugleris. Aš jau mačiau, antlėdas buvo parašyta, neapgaustis mums. Prašau, tai meitai su manim. Žurnalist. Žurnalist, blėt. Gavriukai, ačiū tau už 5 euriukus, bet aš bybį dėjau ant šito žaidimą, nach. Aš bybį dėjau ant šito žaidimą. You have... A man pohui, būsi tam kalėjimi. Koks man skirtums, ką neteisėta pagalau tam. Pizdumna. Esu žiauriai, minus jau blogiau nebebūs. Kap aš suėmiau iš kart. Iš kart. Suimk iš karto. Matai, Gabrieliu, suėmiau. Matai, kas buvo. Asplafatatu sakau. Lubose yra kokso? Lubose? Nėra kokso. Nepiskit man proto, žiūrovai. Aš sakiau, Gabrieliu, aš sakiau, kad čia nesąmonė yra. Šitas žaidimas bando mano nervus. Aš jums sakau, žiūrovai, aš jau... Kur man pasiausiu, na? Nesąmonė, čia kažkokį. Maksima, kšit. Išvalyk visko, nahui. Naikink į kalčius. Nieks netori, žiūrovai, jūs niekčia nematėt, kontį, kas čia padarėjau. Maladėts. Vėl minus 100 tram. Kvepuojam, svarbu įkvepavojams. Viskas į gerą. Prašome važiuojit. O, kaip faina mašinėlė. Parvažiuojame. O. O, Andrew Teitas? Davina Andrew Teitą iš viso turam. Sveiki, Punaitį. Prašom pateikti dokumentus. Dėkui, Punaitį. It's a good day that the party wants to help young people find work. My son was assigned to work on construction site today. Nu džiaugus, Andrew Teitą, kad tau sūnus šiandien į statybininkus patek. Žiūrėkit! Andrei, aš sakiau, čia Andriu, teici ir malonu jums čia matyti ir kaip jūs čia taip sulaužėt matricą, čia matau, kažkodį taip ne, jau nebetuik mašin, bet orat, kur Ferrari, stau bugaits, ką, punaiti.
Andrius Sirokinas. Andrius Teitas. Sorokinas, Sorojinas. Klausyk, žiūrėk, toks atsėtėsi čia rizeris, protingščiaus, bet pavardės tai nesugė pasirašyti savo, ne normaliai. Kut tu čia vėjai zminim savo išpistam akim, ką? Eik tu nachui, žiūrėkit, kiek dar minuso gavau. Vėl gavau minuso. Aš bankrutavau! Išėjau į bankruotą. Išėjau į bankruotą, mylėjai. Visuomet būna pirmas kartas. Oi, blėt. Aš suvalgys bananą to pečiu. Manim bonda, čia sugaut matricą. Žiūrovą, aš jums sakau, čia kaltinkit matricą. Manim bondą matricą sugauti ir visko man tik sunkiai. Aš nesturėjus tokio tuoik sunkiaus darbo, kaip šiandieną, nes aš esu išprotėjęs, kurvo. Ačiū, Kristina, ačiū tau. Sveikas, kaip užsilaikęs? Noragai chujovai, blėt. Chujovai, išėjau į bankruotą. O kaip tu noraga laikas? Eik tu, nachui. Eik tu, na, karočiui. Gerai, grįžtame žaidimą. Darau, valakak akbarai. Parašau pateik dokumentus. Jonas val... Kent meč. Koncetą turi. Iš kur tu čia esi? O kartu senas nepraleidžiu. Ar man šitą suim žiūrovą ir man ką padaryti? Pasistem stipriau. Aš jį karočiu, žinau ką padarysiu, nepraleisiu. Nes jau turėjom šitą čiuvą. Eik, tu načiart. Važiau, nišė, lauk man. Labas, Alicija. Kaip laikėsi? Aš tai normaliai, ranka kaipse, kaip suprast? Važiau, lauk šį. A, bus pliusas? Prašau. Užsidirbo pirmu savo 70 eurų šiandien. Jūs nežinot, koks į geras jausmus. Eik, tu na, vėl mašin privažiau. Maksima, mes grįžtam į viežis, mes tu jo pavarysiam. Davai, ledami vidu. Prašome važiuoti. Čia kažkoks tuningaus žigulys, ar ne? Damn. Kus čia per jūrėjus važiuojant? Sveiki, panaitį. Prašome pateikti dokumentus. O kus čia dabar per garsus? Kun tu čia turi dabar? Erena Saltajus, ar ne? Čia kaip viskas gerai yra, ne? Date of expiration. Oi, tas matrica. Dėkui tau, karka, už du eurus. Wow. Ačiū tau, malonu. OJ Toss Matrix. Aha, okei. Okay. Pažiūrėkim, kas čia ir. Prašom išlipti iš mašinas. Prašyčiau išlipti iš mašinas. Pabūni čia. Patikrin, suskonkon čia vežys. Vėl ten savo sriuba. Žinot ką, aš jau čia net neimsiu lauk. Nes man rodos viską okei vežas. Laukit, aš tarp pažiūrėsiu, ar čia nėra nesąmonių su tą mašiną. Viskas gerai. Atgal, Maksimai, padėk į visko ne mašiną. Tai jo, žiūrovo, aš turiu idėjį. Labas, Rūta, labas. Return cargo. Pizda, mane išvargino šitą žaidimą šiandien. Žiauriai, tai prasme, nuvargino, nes čia yra insane. Čia yra nesąmonė kažkokia, kad čia, blėt, maks nesisako, bet yra kaip yra garočių. Grįžkime, aš viskas geras tam. Viskas okei, paleidžiu šį.
Praleisiu, jo, praleisiu, viskas gerai, praleidžiu. Reikia dabar karočiui... mums susidirb šaibą, praleidžiu, važiuoju iš lauk. Viskas yra gerai su tim. F2. Uu, čia vėl tas. Atseptinu. Važiuoju greit iš lauk. Tuoj pažiūrėsim, ar mums paėjo ar nepaėjo. Mes turim vėl žiūrovį gaudynės, mes turim vėl gaudynės. Važiuoju, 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 važiuoju. Ar paėjo? Paėjo, 100 užsidirbom. Pagaliau, blet, pagaliau, viskas gerai. Turim. Darau seniukai, o kur mašinė? Ai, va, man mašinė ir. Gerai, turim gaudynės žiūrovai. Kuria mašina? Vėl tas pats hipis bėgas. Ons vėl pabėga. Aš anam tur sugaut ir anam, kaip sakant, sudaužyti aš anam tur. Palaukit. Tai keis žaidimą, ne, palauk, mes turim comebackint, Aistė, mes turim comebackint. Aš nebūčiau aš, jeigu aš ne comebackins, aš esu pats dabar. Prašyčiau traukti iš kelių, važiuojam džiaurę patyris policininks, paseinėtis. Gerai, važiuojam. Sveikas, Osvaldai, sveikas, kaip laikaisi. Spaudam, žiūrova, mes turim labą rimtą reikalą, mes turim nuvažiuoti. Jeigu mes įvykdysim visko normalę, mes žiūrova grįšim atgal prie šaibų ir mes grįšim atgal normalę į, kaip sakon, gyvenimą. Nebebūsiu bankrutais. Aš daugiau gyvenim savo, nebelėsiu būti bankrutausiam žmogu, suprantat? Vat tiesiog. Gerai, spaudam, palaukit. Čia man į dešinę, ne? Gerai, į dešinę. Susikopiam. Svarbu neįpulti į medį, man nesu jeigu įpulsi į medį, pasibaigs, man čia vis žaidimas, žinokit. Staigus posūkis į kairę. O, gerai. Važiuojam. Ne, negalim pykt, dabar nervų negali būt pas mūsų, mes turim būt dabar labai profesionalus. Stop the fugitive, let's go. Gaudinės prasidėjo žiūrovai. Vėl mes gaudom, mylėjai. Op, matau jį vėl. Gerai. Mums dabar reikia tiesiog nebesišaudyti, nebelipti iš mašinos, bet tiesiog su mašina prispausti jį. Prašome stabdyti mašiną! Prašome sustabdyti mašiną! Stabdyk mašiną! Viskas! Lipam. Iš mašinas, sakau! Marozas, Grins Maroz, Rajonskas! Nepaėj, šį kartą greičiau sugavau. Esate suėmamas už bėgimą, nepažįsta štai esi, tu džiaukis. Fuck the hell off. Net nekalbėk taip su manim, tokiu tonu, nes tau pizdėts bus. Prašmeit su manim. Kums, nuvežęs cementą kažkokį. 400 pliusas, hebra. Grįžtam pagaliau. Su atidasas, jo. Kums, čia cementą vežės, gera. Na. Prisilakstė, erėlis. Bandė čia tuoliai skrėsti, bet neišėjai. Porą metrų spavojant pabėgti baigės. Gerai, kuria mašina. Gerai. Op. Gerai. Atgal namai važiuojam. Važiuosiu jau čia pro šitą vietą. Atsargiai. Gerai, grįžtam. Esam beveik jau pliusi. Nu, minus šimtas kem dabar tik yra, kas yra šiaip normalu, kas yra dar gerai. O, staigus posūkisite. Vlad Tools buvo kažkur. Blet! O, tu kur? Pasigailėkit! Iš kur čia jų tiek yra, aš nesuprantu. Escape or defeat the enemies. Ateikit, nahu, ant švenčių, blet. Parek čia, Juozai. Ką mes esat? Pum. Aš esu James Bondus. Blet. Susišaudims. Nu ko jau vien? Vien si nukautauts. Paskutins lėk. Paėmėm, suėmėm. Jūs, kurva, gal... Pull, search body. Pure vodka, apiplieš. Nušuoviau dar į pavoksis kontor. Kon čia turi, nieko neturi. Kon čia turi. Kolku turėjai, laba gera. Nu, turi dar kažką vidau. Kas čia ir shotgun namo? Damn! Lavona. Gerai.
Tegul būn, anei paleikt pūti, kaip sakant. Būs tau tu jau, Jamesai. Aš žiūrovą profesionalas esu, aš visus šaudimą sektorius jau žinau, žinokit. Jūs galvojate, aš čia prikuolinu? Baigt jau. 100 eurų plus, ne, 7 eurų plus buvo. 7 eurų plus. Bet gerai, gerai, mes grįžtam. Mums tokių bairių reikia daugiau. Mums reikia kuo daugiau tokių bairių, žiūrovai. Nes mes taip grįšim vėl į gyvenimą normaliai ir vėl grįšim, kaip sakant, į... Man pasirodė, kad vėl mačiau žmonės miške karočiai. Čia tiesiog random laukiniai kažkokie, blėt, laksu ir šaudo. Jo, 7 dolerių gal žiūrovai, jo, teisingai Armandai sakai. Blėt! O kur... Kurva! Spausk! Oi, čia mane paėmė žiaurę. Čia jau prasta, čia jau įprasta. Lipk iš mašinos, blėt, tu! On sasakė, kurva! Susišaudims! Kevar padonga. Peršovėjo, nukovėjo, dai vien slik. Kebra, mes išėjom iš minusą, let's go! Kebra, W's in chat, mes kebra čia žiauriai užrizinom, mes žiauriai comebackinom gyvenime, visur comebackinom. Aš jums sakiau, kad aš comebackinsiu. Jums tik tereikėjo manim patikėt. O kas tikėjo, tiesa, šaunuoliai? Brančą gavau. Dėkui, Niksai, už subscribe'iuką, sveikas prisijungęs prie kanaliuko. Sveikas nuojau, sveikas, kaip laikaisi nuojau. Gerai, grįžtam į border postą, blėt, ko mums neišmet iš darbą. Spaudom, kuši. Gera. Čia pat esam, viskas į gerą. Turam 2 minutės. W, hebra, W in chat, let's go, W in chat. Čia baisiai užrizinom. Let's go, žiūrovai, let's go. Op. Blėt, neįtom poistų sukau. Kap vis laik. Vyra mes į kairį poistų vis laik nusunkam. Kap vis laik. Sargiai. Ramiai važiuok. W, spaminam, žiūrovai, spaminam. Let's go. Yeah, never give up. Yep. Teisingai sakot. Gerai, grįžam į darbą. Bet esam prie šaibų. Nu, kaip, nulį esam. Bet, nu, tipo, vis tiek jau nebe minusė. Kas yra gerai, kad nebe minusė esam? Gesington garsą. Ui. Išjunkit sirenas. Žiūrėk. Tu man nepisk pruota, kad mašin beveik be niekai yra. Ir dar vienas doris. Turėjau susišaudimą. Nepeik ant moins labą. Gerai, grįžtam atgal. Ei, kur vėl dor negali atidaryti? Nu, blėt. Spausk. Gesinkti nu mašiną. Nu, gyvus esi, neperšuoji tai. Kom, tu čia žuolininkį. Grynas, blėt, žuolininkas. Narkomanas. Gerai, panait. Einam į kalėjimą. Gerą turim pasodinom, viskas į gerą. Aš galiu... Okei, okay, repairas. Opai. Nesvarbu, investicijai 50 eurų buvau. Vėl esam minusė, nesutvarkė mašiną. Viskas gerai. Švari mašiną. Dėkui, seneliumai tau. Gerai, grįžtam. Palaukit, aš turiu dabar idėją, žiūrovai. Aš turiu idėją. 193 laikai, let's go. Dar 6 laikai bus 200 laikų. Holy shit. Gerai, bilėjai. Grįžtam atgal čia. Pamėginsiu užsakyti ginklų. Negaliu. Fuck! Post machine, mašinė, buildings. Ai, čia ką galiu updatinti. Čia mums dabar tas nerūpi. Gerai. Kiek turim. Dėkui, Maksimai, kad prižiūrėjai čia. Kiek įmam toliau žiūrovai prie darbo. Prašom įvažiuoti. Koks surūdėjus mašinį važiuojant, o ne? Ha. Kas čia per agurkėnių mafiją atvažiavo? Hello, senior. How are you? Sveiki, panaitį. Prašome pateikti dokumentus. Bet tam, normalas bachurėlis čia važiuojant. Viskas į gerą, senu. Na, kontu čia tu turi dabar. Jamalas Vahybas. Employment. Artistas. Čia kažkokio... Matot, ikonėlę turi privardu jo, įsivaizduojat. 200! W's in chat. Šaunuoliai. Jūs tas videiko dirbt, normaliai nebus minus. A tu man apėsi pruotą, blėt, aš prakaitauju visus. Aš žiaurę dirbt, pavargau. Bet jo, teisingas saka, reikus susijim normaliai. Rekordinis streamas konkrečiai. Gerai, susikaupkim. Dabar taip. Jamalai, pabūk dabar ame. Jūs jie kažkoks čia įdomus, tai čia kažkoks menininkas, blė.
Kaip nesąmoningai, kad aš negaliu patikrint, kas yra June. 202 laikai. Double, Juna. Esat patys geriausi žiūrovai. Patys geriausi. Iš karto ne? Kodėl sakot iš karto ne? O, Erikas double įmetė. Blema, Erikai, šiaip labai faina matyti kanalo nariuose. Nice, nice. Prie šeimos narių. 129 žmonės. Rekordas, Hebra. Rekordas. Holy shit. What the fuck. Let's go. Holy shit. Einam patikrinsim lentą, einam patikrinsim. Pabūkit ramiai mašinai. Laukit. Jo, viskas. Kas buvo stikliuko to, kas išmušė? Ką, kaip supras dabar? Nesvarbu, gerai, pasižiūrėm. Albarachas, aha, čia tas pats smugleris. Tada jį Inas, čia nematau kažką tokio, kad čia būtų iš tokių žmonių. What the suspect driver, aha, aha. Damage control, apart of the border, traffic server is undicted, aha, aha. Gerai, prašom išlipti iš mašinas spinaitį. Ne, jis čia nebus jaučiu tarti, nes viskas yra gerai, žiūrovai. Viskas yra gerai. Tik dokumentai keisti. Žiūrėk, panaitį patikrinsiu jūsų mašiną, išimsiu lagaminus, kaip sakant, pasižiūrėsiu, kas yra viduje. Nepanikokit, viskas yra gerai, mes čia labai profesionaliai elgiamės. Ne, išlaušiam, kaip sakom, dalykų, bet... jeigu kažko vežys nelegalaus, man iškart sakys, žinok. Iškart, tai man geriau sakyk, jei kažkur nelegalaus vežys. Man iškart sakyk. Nieka, ne, aš patau iš akių, jis normal. Jis vis menininką nėra, melagenai mani. Gerai, jam lauk. Jūs be careful with it. Okay, okay, aš tau meno kūrinį nesupiu. Menininks. Vežas tris tualetus. Menininks. Vežas tris tualetus. Jūs esate suėmamas. Prašom eiti su manim. Moni nesvarbu. Bet jeigu žmogus pasivadins savim menininku ir vežas tris tualetus, ons moni ir įtartins gyvenimi. Tu nežiūrėk į manim tep. Galėsi savo menų kūrinius čia piešti. Į kaip va šiek galėsit. Būna trame. Ne. Čia manim žaidims testavo, žinau. Trys tualeta ir menininks. Trauksi šok, ekrano manį. Be šansų. Aš netiku. Aš da patikrinsiu tualetus. Aš da ans patikrinsiu. Čia yra samonį. Nieko čia nematau. Aha. Beš prisidirbau. Nereikėjo mano suimtą, nu. Pizdum. Žiūrėk, kel keliauti iš. Kol nepersigalvoju, prašau išėti. Čia niek nebuvau. Maksimas, sutarkyk visko čia. Švalyk. Švarus čivas buvo. Bliet. Ai, bliet, vėl minusė. Aš tai grįžtų darbuotis, pizda man. Aš jums važiuoti. Duokit mane, kuik susišaudimą, blėt, į vėl mašiną paro... Kiek tu čia mašinų yra, na? O kas čia per slivanuosis tave važion? Sveiki, ponait, jėzus Marija. Vat, žiūrėkit, jeigu... Vat, iškart man gailą paliko. Jam galėjo visur plaukai aukti, bet auga šitoj vietoj. Oi, blėt, Lincolnai, iš fišo. Prašyčiau pateik dokumentus. Kas tu čia toks būsi? Andrejus Rokinas. Andrejus Rokinai, bet tu vis... It's a good time for the party who helps young people find work. My son was assigned to work on the construction site today. A girdi, klausyk, gera, man paibatas tavo vaks. A tu čia barzda nusiskuta? Žiūrova, čia... Nėra šansų. Čia... Nėra šansų. Kad onsa... Onsi retartins. Čia nėra šansų, kad iš tokios normalios barzdos ons nusiskost į tokį. Čia jį padaryt spas, ons toksą nebuvau. Čia nuo svajonis. Andrei soksin. Prašom išlipti iš mašinas. Prašom išlipti iš mašinas. Mašinas patikra.
Mašinas patikra, būna čia rami. Turėm. Turėm. Žiūrėkit, numeriai, į Inas. Stoji čia rami, prižiūri Maksimui Enon. Į Inas, į Inas. Vsio, turėm, turėm, viskas. Jūs esate suimamas. Džiaukis, ką net ir pėlios, bet turbūt ten turi koksą vidų, aš nežinau, bet aš negaliu pradaryti. Prašom, eit su manim. Pizda, nachui, nuotrauka netinka, viskas netinka, suimamas, viskas. Įkalėjom, sodinam, vsio. Užsidirbom nieko, tik tais criminal arrested. Ok. Viskas gerai, žiūrovai, we got it. O tai su ko man patikrint dabar? Kirviaus reikia, iš kur man kirvi gauti? Ops, atsiprašau, nenorėjau to trenkti iš to pagaliaus. Sušaudam. Dar lubuose pažiūrėk. Pasižiūrim lubuose, pasižiūrim viską. Žiūrėkit, dar čia yra. Blemba, suprantat, kad man baisiai peiliaus reikia. O jeigu aš sušautuvu? Neveikia su šautuvu. Eik tu na kaip užpisa, negaliu blėt. Nu negaliu patikrinti mašinas. Oi kaip jam pasisekė. Dvi vietos blėt. Fuck. Kontu milicininkai, labas batelkiai, labas. Nieko, pabieški, va darbojamies. Švalyk čia visko, blėt. Gali dar koks surasti, žinau kad galiu. Gerai, užsidirbam, viskas gerai, 7 eurų, viskas yra gerai. Būtumėm daugiau užsidirbę, bet neturim mes resursų. Dabar mums reikia susikaupti. Susikaupiam, mes turim pasipliusinti. Prašom važiuoti. Kai šia per invalidą mašiną, vėl sportinį invalidą mašiną. Čia tas kokie 10 kubikų. Kaip tau čia da, kažkas telpi ton mašiną. Sveiki, panaitė, čia, kas čia per tadas blinda. Prašom pateikti dokumentus. Aha, kas tai toks esi? Sides... Hulis, blėt. Vardas atitinka, matau. Viskas yra gerai. Pėlis ant stalo, maybe what? Ne, džiaugs, kai nespėjau perskaityti. Ant stalo guli? Nėra ant stalo, nėra. Aš turiu greit patikrinti, kad nauja diena būtų, okei? Okay? Parduok visą kontrabandą, negaliu dar niekur važiuot. Pilna kaliuzė tau jau, žinau, reikės išvežti. Gerai. Dar patikrinsiu dokumentus aš jo. Čia kaip ir viskas aišku, čia dėl... Oho... Tai viskas yra gerai, čia tik dviem dienom skiriasi, what the fuck. Prašom išlyti už mašinas. Mašinas patikra. Nepanikuok. Būk rimtas vyras. Gerai, tuoj būsiu. Teisingai sakai, liutarai. Pabūk čia ramiai gerti. Patikrins tavo mašinėlį. Kas čia per garsas? Aha. Žinokit, tas garsas man nepatinka. Ir išimkim viską. Pasižiūrim. Ok. Va čia kažko nevežasi, ne? Blema, negaliu patikrinti viską. Gerai, pabūn čia ramė, patikrinsiu jau viską. Nemanau, kad jis kažką veža, žiūrovai. Nemanau. Šitas yra švarus čiuvas. Aš matau. Pasisveikink, gerai, žiūrėkik žiūrovai šiandien. Jėgeris pajuto, kad yra da chuja, šiandien žiūrovai pasisveikina. Pasisveikink, šūdžiai va, gerai, su visas. Sakyk, hi. Hello. Jėgeriuks atėjo biškį pasilabinti su jumis, mylėjai. Gerai, grįžtam atgal į darbus. Jėgeri, nebūdik man labai gerai, pū gers. Gerai, žiūrim, kas čia yra. Jau žaidimukas. 109 žiūrovai, let's go. Praleisti, sakot? Palaukit, aš dar pažiūrėsiu čia. Švarus čivas. Kodėl, žiūrėkit, dabar dalykas. Kodėl aš pavyzdžiui turiu prapjaut šitą šūdą, jeigu aš galiu tiesiog atitraukt? What the fuck? Jėgeriukas, taip, jėgeriukas. Gerai, šitas čivas yra švarus. Palaukit, dar pažiūrėsiu. Nėra tų ženklų kažkokių, tai viskas yra gerai. Numeris dar patikrinsiu BKC. Albarichas, jis jau čia nebus Albarichas, ar ne?
Ar jis yra Albarichas? Ne, gerai. Prašom sėsti mašiną. Oi, dėkui vikingai ir subscribiukas, sveikas prisijungęs prie kanaliuko. Aisė, toks jausmas, kad Jėgeris gauna daugiau dėmesio nei tu. Jėgeris savo padidėjęs yra Jėgeriukas, tikrai. Gerai, uždarau šį. Maksimė, ateik biški. Žiūrėk, klausimėlis, sudėk tu mane, ką galėsi, visko nevedu ir. Paledame sanu, švars bachurėlis jį, viskas į gerą sanu. Viskas atvarko. Gerai, punaitė, viskas yra, aš tvarkuoju su jumis, nepykite, kad mes jūs čia taip patikrinom, turim patikrinti, nežina, pats visokių būna, ne, tu nori prasivežti kažkokių neteisėtų dalykų, bet patau normalus esi, praleidu tavim ir žiūrėkit, gero kelio, punaitė. Aprūpinam. Šitie solidus, viskas yra gerai su jo. Drau Haraldai, sveikas, kaip laikaisi, Jėgeris, taip noragai. Važiuokit. Gerai, išleidam. Super, 100 tram. Perfect inspection, let's go, na. Prašom įvažiuoti. O, čia tai jau man nepatinka. Okei. Okay. Kas čia per... A čia nebus rasis sonsa kartas, ką? Oi. Sveiki, panaitį. Blet, kaip balsas tu arba turėtis. Palauk, biškanam, sukelkiam man biškį stresą. O, Justi, dėkui tau, subscribiukas, sveikas prisijungęs prie kanalą. Aha, aš biškį apžiūrėsiu iš šonton mašiną, anam biškį stresą sukels. Žiūrėkit, kaip mums veizė mane, matot? Anam reik sukelt stresą, kad mums galvotų, ble, čia aš iškart pasisakysiu. Žiūrėk, čia ne veidrodėliaus veina. Žiūrėkit, aš jau galiu dar taip padaryti, nežinau, čia update'as naujus. Nėra vienas stikliuk, vienas lemputė išpista yra ir kas čia dar, nieko daugiau nematau. Sveiki, punaitį, prašome pateikti dokumentus. Gerai, nešauk ant mūsų, gerai, aš bijau tokių balsų. Algirdas, ooo, lietuvis, su kolvu, Algirdėlį, kap tu besilaiko, Jėzus Marija, Algirdas, ha, gers, lietuvis. Ak, tu načiort, varts, atitink, sokolovs, iškartans man patink. Pasa numer... Ai, negaliu patikrinti, blėt. Žiūrėkit, čia yra... Palaukit, aš velicių. Blėt, can't match. Kaip su šito darom? Kaip čia dabar yra? Kodėl toksai katino vardas? Nes aš myliu Jėgerį. Žiauriai mėgstu Jėgerį gert ir taip ir yra. Jo, tu atsigulė Jėgeriukas pas mūsų. Technikinė žymėk. Ta prasme, technikinė. Kaip suprasti technikinę žiūrovai? Sakiau, kiekvienoji mašinai pažiūrėk į lubas. Na, plėtsios autom lubom, viskas į gerą čia, sanau. Ant lietuvios negal pykt, bet prašyčiau išlipti iš mašinės, Algirdai. Stokitis čia. Ar jis kažką vežas? Nieko nesiveža, gerai. Žiūrėk, punaitį, tu labai nestresau, kažtau tik mašinu ar patikrinti, pabūk ramė, aš taim pasitikėjau matau, žiūrėk, čia montoksi darbs, aš žinau, kai nemalonė, nepatogė, bet aš tur patikrinti gerai, tu jo, pažiūrėsim. Algirdai, tu gers. Ta viens karts, patikėk, aš pratrūksu. Tu manim laiką porvinu, visų pirma, ką? A tu galvoji, aš esu porvins žmogus? Pažiūrėk į manėm. Aš jau da darbu. Prakaitaus gal nebent būti. Da, vien žuodžiu, žinok. Patikrinam, žiūrim vidą. Ir su juo... Su juo yra viskas gerai. Viskas gerai su juo žiūroji. Kurva tos duris? Daryk kapotą. Na, a nesiveži koksą kokį kokainą. Jau reikėti man pačia, mano. Algirdukau, aš jau matau, kad su tavimi viskas gera, prašau grįžti į mašiną. Aš darys bagažą. Šitas yra solidus čivas hybridė. Su April 26 tikrink kortelė. Mums morodas Greens, Liudas Mikalauskas. Liudas Mikalauskas, what the fuck? Ai, mečina. Ai, čia taip tipo, supratau dabar. Gerai, švarus bičas. Ačiū tau labai, Gabrieliau, šaunuolis tau, tau duodu karmos taškų už tai, kad tu man taip padedi. Max, esi šaunuolis, W tau, Gabrieliau, per tave aš labai daug išmoksiu apie šitą žaidimą, šaunuolis. Gerai, gerai, Algirdėlė, aš taim paledu, ačiū tau už tavo laiką, nepykt, kad aš jums te prilaikiau, prašom važiuoti. Viskas gera, aprūvinam. Ena, bilsėtis, pagaliau esame įguoti. Kaip tai, ne. Negalioja, kaip tai negalioja?
What? What? Fuck that shit, nah. What the fuck, nah. Gabrieliau, atsiemu visus žodžius, nah, apie tave, blėt. Vienu mėguot, nah. Ten aš gult, nah. Atsiemu žodžius apie tai. Kodėl tu padangų nesparnu nepažiūri dėl viso pikto? Dėl to, nes neturiu peiliaus, nieko aš neturiu, kad... You should think for... Aš bibi dėjau, karoči, ne... Nebesvaikit, na, prašau, pasakykit man, kad nedingo mūsų... Ar kurva be gali būt chujuvesnė nachui dieną, blėt? Blėt... Pasakykit man, žiūrovui, aš pisau, apariau šitą žaidimą, nachui. Aš nebenoriu dirbt pasienį, aš nebenoriu dirbt pasienį, nes šiam pasaulyje aš nesu sutvertas būt pas... seniečių. Čia jį kurva pasityčiu jiems, blėt. Nereik pykti, teisingai sako žiūrovai. Ai, blemba. Atojat man kas nors kokių tai, kad man čia pinigų atnešti. Čia yra burtalų karočių. Ok. 100 tram 5 žiūro... This is insane. Piktas šitas. Ir apsikrorilis dar, wow. Eilinis simpas, Freeza jau, kaip suprast dabar, kaip suprast. Estel, tu pas geriausias stiberis mano gyvenime. Ačiū tau, Liutaurai, labai malonu girdėti. Wow, respektu kas tau. Ok, Maksimai, žiūrėk. Turiu planą, klausyks. Matau, kai dėjome klausas, maladėts. Aš dabar pamatysi, kaip aš sugrįšu į pliusą. Maksimai, pamatysi. Maksimai, pamatys, aš dabar grįšu, aš turėsiu... Tu jo, man jau pasprotka, reikia darbuotis, tu jo. Pamatys, Maksimai. Parvažiauk, prašome važiuoti. Patau, menininks jau sėdė. Davin, sasals. Sveiki, panaiti. Kas čia per, blėt? Atrodo, ką prusiais mafijai kokį. Prašom, pateik dokumentus, panaiti. Dėkuoju, panaiti. Kas čia toks esi? Kumaras? Do you want 10 money? I'd like... kupit? Kon tu turi? Baby. Yes. Tu nieko neperkina. Zdėk, neperk. Labas, Matai, labas, kaip laikais. Aš irgi noriu pamatyti, kaip grįšiu į pliusą. Grįšim, žiūrovai, grįšim, pamatysit. Oi, palaukit. Kumaras vardas atitinka. Pasą numerį žiūrim. Aha. Date of birth. Oi, net pažiūrėjau. Entry reason trade, ne? Palaukit, jeigu šitą patikrinu su šituo. O kodėl mečina? Kodėl žiūrovai šitą, kai padarau su šituo, tai mečina? Kas yra 2-8? Palaukit. Man reikia kažką įsiaiškinti, nes aš nelabai suprantu, kas čia daros. Gerai. Expiration date man reikia ištraukti. Expiration date'as netinka. Ai, žiūrėkit, aš dabar galiu dar dėl damage'o parašyti. Išsaugok stream'ą, būtinai meškiukai išsaugos, vis laiką aš išsaugau stream'us. Flat tires, aha, čia matau daugiau informacijos davimams. Žodžiu, jisai vežasi dabar tokius dalykus. Cheese, crate, cucumbers, 3 agorkus, fertilizerius ir coffee seku. Ok, gerit. Gerai. Prašyčiau išlipti iš mašinos, panaiti. Nieko baisau, žinokit, patikra. Matau šitą savo grina ir toks florists. Jo, florists, matau čia onsair.
Pabūkit ramę, patikrinsiu jūsų mašiną, neklausinėsiu papildomų klausimų ar kažko vežaties, bet jeigu vežaties iš karpom galite sakyti, jeigu nepasakysit, būsit trigubą stipriau baudžiams. Įsiprantat, aš esu piktas, nakoj, kad pabėgo net kaliniai, viskas pabėgo, aš pibidėjau, karočiu, bet nesvarbu žodžiu. Gerai, pabūkit čia ramiai, ištrauksiu, ką jis čia turi, pasižiūrim. Ak, šiandien, Maksimai, padės man ištraukti. Aš neturiu tik jeigu vėjins išnešti. Haraldai, tu irgi esi maladėts, Haraldai. Gerai, viską traukiam, lauk, važiuojam, okei, Gerai, užfiksuosiu, kad yra broken light vienas išdaužtas. Tada matau, kad yra paskui šitą mašinėlę, kad... Ne, viskas kaip ir gerai paskui. Ai, žiūrėkit, O ko tu man iš kart nesakė, kad tau padangį prakiūrusi? E? Kaip supras, panait? Rašykim, kad yra ir padanga, kriukį prakiūrusi. Fred Tires, man. Sveikas, rytį, kaip laikaisi? Gerai. Dar su lemputė praeisiu, dar mašiną patikrinsiu. Nepijokit, aš turiu lipti jūs mašin. Patikrinti, kol mašiną tvarot. Čia, kaip ir viskas, okei, viskas gerai. Okei. Kodėl tas lempas kažkas vis išpis? Aš nežinau, bet ten kažkaip su tom lempu nedraugavom. Gerai, žiūrim, ką čia... A, man jis tai daryt kažkaip. O, čia sūris, okei. Man baigia, tas irgi sulūžta. Nieko nėra. Eik tu, na, kaip aš noriu kontrabandos kokios yra, žiūrėjau, aš noriu taip žiauriai semt, karočią, kažką, kad negaliu, ble. Neturiu peiliaus, na, kad aš tokius. Eik tu, na, kiek aš čia daug turiu, ble, aš su to šviestuvu praeisiu. Viskas yra švarus, čia nieko baisaus nematau. Gerai, viskas tvarkoja. Aha, kaip sakot, ar aš galiu jį praleis, kad jisai taip yra išdaužytas, tipo lempas išrautos yra ir padanga iš keura yra, kaip sakant. Kaip sako žiūrovai, ką man daryt su jo? Ką man žiūrovai daryt su jo? Ką daryt man žiūrovai su jo? Mums rekord kontrabandą parduojat, bet mane išėjom. Kodėl netikrinai lubų? Nimi, kažkas tau bled yra negerai su tom lubom, aš nesuprantu, Nimi. Bet gerai, patikrinsiu dėl tavęs. Tikrinu lubas. Si, lubas yra švarios, na. Kas tau su tom lubom yra, aš nesuprantu. Langas irgi yra dužęs, palaukit, kuris langas? Langas. Žiūrimtai, langas dužęs yra. Teisi, ačiū, gerai, šaunuoliai. Maladės, žiūrėjau, jūs geriau už mane viską matot, maladės. Padedat jūs man labai, maladės, džiaugiuosi, šaunuolį, double žiūrovai. Pats geriau žiūrovai. Nepraleisiu. Veidrodėlį pramazinau. Ir veidrodėlio nėra. Broken missing mirrors, vieno veidrodėlio nėra. Holy shit, okei. Gerai, panait, smėtame dabar. Ai, dar šitų turi, blėt kaip nervina, aš dar su to praeisiu. Gal bus, aha. Negaliu jo praleist. Gražink, Maksimai, jeigu galiu skonį mašiną. Negaliu nu praleist, nes unsa yra, kaip sakant, unsa yra, žiūrėkit, yra du flat tires. What the fuck? Flat tires, negaliu jo praleist, žiūrovai. Pizda jam yra, veidrodėlio nėra, dvi prašautos padangos, žuopa. Žiūrėk, panait, klausyk, kad į ką pamalonę iš čia bendraujate, esat tvarkingis, bahurėlis, suskont, bet... Jūs mašina pizda ir jūs mašina tikrai netvarkinga, žinok. Taip, kad pasirūpinkite, na, normaliau ir būkit gers, sugrįžkit atgal, kai jau būsit apsitvarki. Šiuo metu aš jūs nepraleidu. Prašom važiuoti šią laukon. Ką tik paskaitė mano mintį, sako Kristina. Sakau, atsimink, kiekvienoj mašinai tikrink lubas. Gerai, Nimi, gerai, tikrinsiu. Gerai, Punaitė. Prašom važiuoti šią laukon. Kaip fūro laukti. Gerai. Prašymą važiuoti. Tikiuosi viskas okei buvo, tikiuosi gerą sprendimą padariau. Ir jisai... This guy was clear. On God, eik tu nachui, karočia, aš esu... Kaip suprast man, blėt? Šitą žaidimą, mylėjai. Kaip jis buvo fucking clear, blėt? What the fuck, nachui? Nieko neįpisu... Oh my God! Stok mašina, biglys!
Turim bėglį, turim bėglį. Ok, tu kurva. Kork, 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 kork. Spausk, spausk. Oik, tu na, turim bėglį, turim bėglį. Jungam, jungam, mirgalik, spaudam, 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 kad nepabėgtų, kad nepabėgtų. Išuona visi, blėt. What the fuck, kas čia buvo, kaip čia taip staigina? Važiuojam, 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 tai, tai yra... Oh, fuck. Prašau jau stabdyti mašiną. Stabdyk mašiną. Tu parazyti, tu velniu. O tu parazyti. Pizdėt tau dabar. Pizdėt tau dabar. Stabdyk į tą mašiną. Bliat, ką pasiūti. Nu, toks parazytis. Tai gerą spaudą. Niek nesuprant, iš kur pasanau, tai gali to mašinoje. Prašau mes sustabdyti mašiną, arba bus panaudota ugnis. Bliat. Nestoja. Op, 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 taranojam, taranojam, taranojam. Dabar, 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 dabar. Viskas, taranojam, taranojam. Aik tu na, ok tu kurva. Stabdyk mašiną. Aik tu na, kažuojau iš kaktas, kažuojau į vairą. Sumėti, žinokit, sumėti. Važiuojam, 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 važiuojam. Op, ko čia per staigus posakis. Davai, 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 čia dabar, čia mūsų šansas, čia mūsų šansas, čia mūsų šansas, įspausti, spaudžiam, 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 spaudžiam. Bliat, man neino jo taranuot. Čia žiaurus yra, mano mašina nėra tokia sunkia. Man rodas, šitą nepaimsim, žiūrovai, šitas yra per rimtas. Stabdyk mašiną, bliat. Turim, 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 turim. Turim, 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 turim. Spaudžiam, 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 stok. Turim, viskas. Iš mašinos! Greitai sakau, iš mašinos! Ir vėl tas. Čia... Žiūrėkit. Ha. Ir kongi mes čia turėjom. Iš kalėjimo pabėga, bet vėl pagavau. Akinuk susidėka, net pažinčiau. Pizda tau, jūs esate suimamės dar kartelį. Prašom eiti su manim. Sugavom. Viskas nepanikuokit gyventi, jei viskas yra gerai. Na, bigly, bigly, prisibigiuoja, ne? Gerai, man dabar būtų labai gerai vėl sugaut kokių tai suskių, kurie... Blet. Važiuojam. Grįžtam atgal, turiu 6 minutės dabar pravažiuot. Gerai. Grįžtam. Man svarbu dabar sugaut čiuvų, kurie irgi būtų tie, kur mane užpultų kažkas. Mes šaibų biškį gausim už tai. Man labai to reikia, ir ypač jeigu peilį gausiu, bus insane, žiūrovai, bus belekas. Nuvežiau tą kontrabandą, jeigu galėčiau, būtų žiauriai gerai, žiūrovai. Bet sunku tą dalyką padaryti realiai yra. Ai, okei, okay, čia priešų nematau kažkokiu, viskas yra gerai, niekas čia mūsų nepuls. Ramesnė diena. A, gerai, tu tai neįsipatogin gale, gerai. Čia tau ne limuzin, suprata. Nu, nematau kažkas, kad čia važiuotų, žinokit. Bliat, sakau, eik pasižiūrėk nurodymus, ar žinosi, kon gali... Kaip suprast? Kokia čia pieva, ką tik nutiko, tai aš nesuprantu, karoč. Nu gerai, žodžiu. Oi, tu ramiai važiuok, kasilė. What the fuck? Žiauriai keista. Okei, okay, grįžtam į border postą, kaip ir mums liepia. O, labas, Agnytė, labas. Oh, shit. Alright. Gerai, pasinėm. Zdarosi, nelimbai. Švari mašiną, niek nepradirbau, tik slong biškį išmušiau, bet niek. Gerai. Grįžtam atgal. Kas šitas yra? Oh. Kodėl aš čia iš karto nepriejau? Bet tu longą išdaužė. Nu, bet nesvarbu, viskas gera. Aha, okei. Okay. Work for everyone. Mine collapse. At least 5 miners died. Okay. Rescue teams are trying to free okay, in addition more than 1000 residents of the Aha. O tai galiu aš varyt kažkaip padėti jiems kažkas tokio, ne? Negaliu, okay. Į tabą. Darėčiau varyt šiaip padėti kažką padaryt, bet čia nelabai gaunas. Tokie bajeriai. Kas čia yra smuggleriai? Entry regulations.
The new law on the work duty introduces regulations regarding entry into the country. Each visitor who comes to the work... Okay, valid employment card. Oh... Okay. Tai dabar employment cardus kažkokiuose turi. Blemba jo, man reikėjo gal iš tikrųjų pastimėti, nes aš anksčiau, kai žaisdavau, aš tuos dalykus nelabai kreipdavau dėmesį ir man viskas okay būdavo, aš susitvarkydavau. Bet dabar pasirodo, kad, nu, blet, viskas kitaip yra. Atrodo, viskas kitaip visiškai tam žaidime yra, tai... Tai jo, okay. Eina, pažiūrėsim, gal ar ant stalo kažką rasim. Kaip ir viskas normaliai. Ble, man būtų gerai, jeigu man leistų. Gerai, žodžiu, leidžiam. Iš kur tiek žmonių pavogai, brulau? Seneliumbai. Matai, kaip čia užsikūrėm, matai, kaip čia si... Jie geriau kas miega, Agnytė. Labas, bet tokį drelį. Gerai, leidžiam, važiuojam. Prašome važiuoti. Važiuojam į vidą. O čia tai... Okay, čia įduomus variantas. Krukiai, čia jau jo. Sveiki, Harry Potterį, prašyčiau pateikti dokumentus. Ar tu čia, blėt, supermenas esi, tas susislaptinęs? Dėkuoju, ponaitį. Ką čia turit? I am writing article about a political situation in Arkita and the world must know what is going on there. Seni, monir, visišką pohui kontūrą ša, blėt. Paipat, na, usičiauk. Ką čia turi? Surenas altasukis. Altasnukis. Altasnukis kažkoks. Aha, employment cardas yra, žurnalistas. Okei. Okei. Neipi su kašyra. Gerai, aptikrinsiu mašiną dabar iš karto. Mašina kaip ir yra tvarkinga, problemų nematau kažkokių nesamoningų, viskas į gerą soną. Šaudų nėra kažkokių. Bet prašyčiau išlipti iš mašinas panaitį. Noriu pažiūrėti iš tikrųjų, kas yra jūsų mašinas vadui. Stok iš čia, nežiūrėsim, manim taip. Aha. Viskas ir gera. Svaidena. Čia Neilas man dabar sakytų, pasižiūrėk lubas. Kokias, blėt, lubas, na, čia nėra, čia mašina be lubų, na. Variklį pasižiūrim. Aha. Tvarkingas čiuvas, gerai. Gerai, pasisiek tau supermenas. Prašom, lipti atgal į mašiną. O, labas, ražyte. Kaip tos sveikėtėlė rimtai? Teisingai laikiuką nepagailėkit, mylėjai. Gerai, uždaro mašiną. Gerai, punaitė, esat švarus, viskas yra gerai, su jumis galite važiuoti. Švarus bachūras, dar turi employment cardą, viskas yra gerai. Kon tu žemaitį? Ne, o kon mantėlio, kon tu gerėsi? Gerai, aš tikiuosi, kad aš pataikiu. Prašau, kad būtų gerai viskas. Prašau, meldauju. The driver should be returned. Why? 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 What the fuck, nahui? Kaip supras šitą supistą žaidimą, blėt? Kurva rimtai tuoj pasiusiu, nahu? Prašymį važiuoti, na. Tuoj su pistoletu visu šaudysiu, nahu. Nes jau rimtai nesąmonė šiuo kažkoks ir aš nesuprantu rimtai, kodėl jis buvo tvarkingas čiuvas, na. Rimtai tvarkingas čiuvas. Vėl minusas, kurvo. Harry Potteris 2, jo, iš viso. Ai, niek, kapčiu dabar, matėlį. Zdarau, žvilio. Prašyčiau pateik dokumentus. Kom čia turi? Zamanas Gogis. Goginsus bandą būt ką, pacanas. Šukuosina, tai grįna, rokeriaus. Maladėts, aš skaitau. Maladėts. Gerai, kom čia dar turi? Dokumentą viskas yra ok. 7 lagamins viešiais. Blėtams tikrai negal paprasta vežti 7 lagamintę. 1, 2, 3, 4, 5. Ir čia matau variklį. Blėt, variklis bagažinė. Kas čia dabar kurva? Įda, čia ir 2 lagamina. Aaaaaaah, blemba, nežinau, ką daryti, sonau, bet aš pasižiūrėsiu IGI, nėra smuglerių kažkokių. Labas, Salamėja, labas, kaip laikaisi. Praleidai, patikrinai nesutapo kažkuri tai data. Rimtai? Bet tu nesąmonė, anksčiau tai nekreidavo dėmesį žaidimas į tą dalyką. Jeigu nesutampo data, ok, daugiau reiškis nebepraleidinėjo. Šauk į žmogų, nešausiu. Prašom, ne, pizdum, žiūrėkit, praleisiu šitą, praleisiu, pizdum, palaukit. Nors ne. Netitinka data, jo? Nepatikrinau kargo. Išlipkite iš mašinas.
Aš noriu paeksperimentuoti keistus dalykus dabar, karoči. Žiauriai keistus dalykus noriu paeksperimentuoti. Patikrinsiu jūsų mašiną, jeigu kas nepanikuokit. Čia nieko nematau, viskas yra okay. Lubas tikrinam, viskas yra gerai. Viską patikrinu, kaip jūs žiūrovai man sakėt, kaip liepėt ir taip toliau, tai... Pabūk dabar čia ramė, patikrinsim jūsų bagažą, jeigu kas iškart man sakykit, turot kol kažko nelegalaus, neįprasta tokį, kur aš man labas sunerintų tas daiktas ir tau būt pizdanotų. Paratėlį iškart man pasakykit. Nieko ne, gerai. Neklausinės, aš nuperdauk tiesiog, nes aš nebe... Dar aptikrinsiu su prožektoriu viską. Pasižiūrim. Ir pasižiūrim. Neturiu peilio stų pradaryt. Švarus bičas. Okei, nesutampa data su šito čiuvu, tai aš jo nepraleisiu. Labas, Lauri, kaip laikaisi? Jeigu vienas koks nesutapimas, nepraleisk. Deal, gerai. Gerai, prašom, sėsti mašiną. Aš fiksuosiu viską. Okei, nepraleisiu. Nepraleisiu, žiūrovai, nepraleisiu. Sudėkus, ką ne mašina, gerai. Nepraleisiu, okei? Ir pažiūrėsim dabar, ar tikrai čia mane iš manęs žaidimas įsipisinė, ar aš debilas esu, blėt. Čia kažkoks įduomus, palaukit, aptikrinsiu mašiną. Bet suprantat, kodėl jo mašinos priekis pasikėlęs yra? Ir pažymėk, kad netiko. Expiration date netiko ir tada, okei, viskas yra gerai, daugiau nieko, dar aptikrinsiu mašiną, viskas gerai. Gerai, nepraleidu, prašom važiuoti šį lauką. Visą geriausią panaitį, važiuoti šį lauką. Važiuojam. Jeigu netiks šį kartą, aš išpratėsiu, na. Yes! Pagaliau! Iš karto man tai ką pakilo. Prašymą važiuoti, 100 eurų sudirbam ką tik. Gerai, reiškia stiko. Teisingai sakė, žiūrovai, teisingai. Menininkas atvažiavo. Greens menininks. Sveiki, panaitį. Kaip barzdėlius jau gins už joką. Prašymą pateikti dokumentus. Dėkuoju, panaitį. Panaitį šią turėt. Osmanas analas, aš tai manau vadinsiu, gerai, grins analas eis. Osmanas analas, viskas yra gerai. Pas numeris, netitink. O, kurva analai, pizda tau. Pabūk mašino, aš jau net nevarysiu iš mašinos, pizdum. Gerai, plėt per ilgus satnaps, neuždarau net. Gerai, kas su toj mašinai gali būti negerai? Okei. Analo nepraleisiu, nes analui netitinka su analo pasportų numeriu. Tada yra jau čia expiration date'as, ne? On God, expiration date'as netinka. Tai aišku, bletka netinka, na. Gerai, expiration date'as netitinka. Šitam analo yra pizda dabar. Expiration date'as netitinka. Gerai, osmenai, analai, prašymė važiuoti šią lauką, nes man čia analinių žmonių nereku. Viso geriausia panaitį. Denied! Get the fuck out of here! Dink šia menininkas. Analas? Taip, Agne, jūs išgirdote visiškai teisingai. Nu, ar paėjai man tą vargsą, nu, nepaėjai. Pakelkim už tai arba vandens. Vienam permėguose. Mes grįžtam vėl atgal į viežęs. Blemba jo, tikrai rekordas. Aš tau sakau, Agnytė. Gerai. 225 laikai, holy shit. Gerai. Trečioji naktis. Oi! Oi! Kas čia buvo? Oi, we're under attack. Ok tu kurva. Oi. Vaikinai. Mokimės, susikaupat. 5 šūdų, prašau, nemirkt šiandieną. Jeigu kas man buvo didžiaus garbė su jums dirbt. Artinus arčiau. Nepataiko. Oi.
Du nukoviau, du nukoviau. Maksimai, saugokis. Maksimai, atsargė. Iš kur šaudo? Kas čia per japonų konsulatų užpaulį? Ble. Nukoviau, davin. Nukoviau, davin. Jūs mūsą nepaims nieks. Da, oi, granata! Kiebra! Aik tu nahui! Kas čia kurva įraks, blėt? Čia kurva pasienis, kas čia dabar į? Mes nedal naktos kovojam, blėt, vaikė, jūs apsiraminkit. Savo automatas! Jūs rimta, blėt? Aš jums vis išnaikins, aš esu Jamesus Bondus. Nukautavau, headshotą šovio. Aik tu na, kiek jų yra daug. Snaiperis. Du nukojo, da trys lieka, da trys lieka, važiuojam. Blet. Pam, pam. Vienas lieka, vienas lieka, Maksimai, tau paliksiu nu. Boom. Turim. Labas vakaras, žemaitė. 500 sudarbau. Žiūrėk, žiūrova. Mes kontikose darbom žiaurę daug. Mums už Paulį kapukėm įrakį. Grina, kap teroristą už Paulį įrakį. Ir mes anus įveikėm. Labas, gedurite, labas be to. Mes anus įveikėm. Grįžom atgal į viežis. 230 eurų mūsų sąskaito, žiūrova. Aš jums sakiau, Maksimai. Maksima, prisimink mano žodis, ko aš tau sakiau. Visks ir įmanom. Visks ir įmanom. Nebūtina rektos onkelienų dirbti. Nesakiau aš tau to. Visks ir įmanom. W's in chat, hybridė. Let's go now. Ui, čia samagonai ir. O tai kur tie lavonai? Aš noriu juos aptardyti. O kas čia per vietą? What the fuck? Holy shit! Kas per skaičiai laivo? Aš pats apšalis, 130 žiūrovų. aš net nemoriu bandyti suvirškinti, nes aš nualpsu, na, 132, aš tai apsišėksiu. Gerai, trečioji naktis, mylėjai. Nu, tipo, šiandienos trečioji naktis. Ir esam pliusę 8 eurų. Oh my god, okay, vis tiek esam pliusę, nesam minusę, let's go. 12 diena, mylėjai. 12 diena ir mes esam insane pasikaustę. Mes grįžtam. Komrad duodo upcoming Olympic Games as a... Cares on the roads must shine. Don't not let any... Okay, mums negalim purvinų mašinų praleisti ir taip toliau. Reikia labai saugiai, nes dabar olimpinės žaidynės prasidėjo. Gerai, mylėjai, duokit, oh, what the fuck? Kas čia, truck scale? Check the weather, given the child does not exceed permissible total weight, you will find it in the child card. Ai, o tai koks turi veitas būti? Matukai, man irgi čia yra per daug, aš niekad nemaniau, kad aš tokį skaičių sugebėsiu pasiekti savo gyvenimą, tai aš esu, nahui, jis žiūrovai, jūs net neprimatat, ant kiek man tai daug reiškia ir kiek čia yra insane, bent jau man. Čia man tai šitokie skaičiai yra nežmoniški žiūrovai, tai Maks esu dėkingas, kad žiūrit. Wow, visus myliu iki vieną, siunčiu respektą ir žaibą visiems, esat visi čiadai ir stigmos, na. Gerai, duokit man sekundę, aš einu iki tualetą, blėt, nu ar žiūrė, myšti, ekit, pėsti, aš apsamyšu, paskiau. Sekundėlį man įduokit. As 2032.
Jo, galim sakyti, kad baigi šilaims apsimyšti. Žaidimo info, jei... Bet to grįžau. Žaidimo info, jei reikia, gali būti, kad automobilis prisidės automobilių dalis, kad reikės pažiūrėti, ar neišdužiusios. Po to pasas, spalvas, simbolis. Vėliau žiūrėk profesijas, pažymėk, kas negerai, būtinai jie nori pliuso. Okei, okay, okei, okay, supratau. Tvarkoje. I'm here. Hebra, kaip nebus... Kaip tai W? Kaip suprast W? Kas čia buvo? Kodėl W, Hebra? What the fuck? Kažkas nutiko? Kas čia buvo? Ai, 5 eurus padonėtino? Rimtai? Holy shit! Grinai, kai tu lėtai išėjau. Gedrutė. Už to 100 tram 2? What you mean? Ačiū tau už 5 eurus, Gedrė. Wow, ačiū tau labai. Oro bučinukas, ačiū labai. Palaukit, čia nematau viską. Okei, okay, W. Oi, Valiera, dėkui tau, subscribe'ukas, jūs prisijungęs prie kanalo. Gerai, grįžtame į darbą, susikopiam. Turim naujų dalykų, tai susijėmam. Prašymą važiuoti. Čia kažkoks šalitaus parvažiavom. Gerai. Maladėt, šaunuolė, Gedrutė. Respektukas. Okei. Okay. Kiek čia onzo dabar, kiek tu čia sveri? 3954. Da, sėk patikrinsiu. Aha. Koks limitas yra? Koks limitas yra, kad nepraleist? Koks yra limitas? Ar yra limitas kažkoks, mylėjai? Flat Tires, Kingdom of RK, Red, okei. Okay. KM3. Mylėjai... Ai, už žiūrovų 100 tramdo. Okei, super, jo, čia gražus tostas iš to pusės, Gedrė, buvo labai gražus gestas, ačiū to labai. Skelbimo lenta būtinai naudokis po kairę. Jo, aš dabar žiūriu, šitą prasme, spalva yra Vechile Red, bet čia jinai nėra visa raudona, tai pasižiūrėsiu, kas čia vadai. Žodžiu, perlaukit. Sveiki, panaitė, o kas čia per Khabib atėjus? Prašome, pateik dokumentus. Dėkui, panaitė, gerai. Rasimas Raufas. Ai, matau dabar. Max Weight. 4109. Bet čia yra max weight. Čia nėra, kad dabar to... Nėra limito? Okei, okay, bet max weight yra toksai... Jisai ne... Okei. Okay. Jisai ne, neperina to limito. Viskas yra gerai. Jei tuščia tiesiog. Okei. Tada varyla... O, juk tu, na, čia pirmas, juk aš tokius dalykus matau. Čia atitinka, viskas yra gerai. Čia irgi rasimas. Rasimas? Rasistas būsi? Rasimai yra ufai? Dabar tik pamačiau, kad rasistinis vardas. Gerai, can't match. Jo, man nepatinka. Blet, aš nesuprantu, na. Kas jums su tois pasais yra? Tai negali viršyti mat svorio. Tai jis, okei. Okay. Čia visi, kad bibo tėjo tėvai, visi man panašus, taip ir yra. Kiek parodyta? Tai čia yra max. Tai jisai neviršyje to. Tai viskas yra gerai, suprantat? Jis neviršyje daugiau nieko, viskas yra gerai. Negalioja jo, tai jis jau yra kaip ir negerai su jo. Ir esmė tame, jis dabar vežasi Apple Kreitus 4, 3 cementus, 3 salt sekus, 3 saupus ir vieną chemical agents. What the fuck, kokia tu bybė vežės čia tiek? Gerai, panaitė, prašom išlipti iš mašinas, patikra. Atsistokit čia. Ne, įsigaskit, viskas yra gerai, čia tiesiog profilaktiška turėjom patikrinti. Tu ne visai kai manim, taip aš net susimėčiau, jas merė, atrodo, toks... Tu manim laiką porvinu? Tu galvoji, aš nesimaudau? Tu kurva! Varle bibi, blėt! Stoj ramiai, nepisk man protą, na. Sorry, man įsprūdo, netyčiu, žiūrovai. Okei, viskas gerai su jojama. Mhm. Gerai, pažiūrim kargo. Viską jai man blokų. Nu, taip, aš viską nepatikrinsiu, bet aš apsišviesiu juos bent jau. Tada man duškiai bus aiškiau. Aš negaliu jų praplėšti, bet aš juos bent apsišviesiu, okei? Okay? Gerai, pasižiūrim. Čia nematau, kad bu... Ai, dar pasižymėsiu, aišku. 3 cementai, okei. Okay. Aha. Nematau tų gyvačių ženklų. Čia kaip ir viskas yra gerai. Aha. Ir čia irgi gyvačias... Ai, čia dar yra, matau. Okei. Kažin ar jis kažką vežas? Viskas yra...
Gerai, dabar patikrinam. Cementai 3, 4 saltsekai. Bled, matau, kad jau. Ok. Cementai 3 yra. Soapai 3 yra. Apple kreitai yra 2 tik tais, o nors yra parašyti 4 karočių. What? Ir tada Chemical Agents 1. Tada saltsekai yra 4, nors yra 3 čia. Viskas aišku, panaitė. Gerai. Laukia mano inspection reportą. Cargo list netinka. Netitinka visko. Tada expiration date'as netitiko. Ir einam dar pasitikrinsim. Maksimai, sudėk viską man. Maksimai, au! Oh! Ei! Hey! Darau, gerai, ką baigs, čia skaičiau, tai sudėk, kad gal visko ne mašinėlį. Maladies, tiek. Mes su Maksimai visą laiką sutarom. Pisa protą neturi, dokai. Cargo list netinka. Jo, pažymėjau, viskas gerai. Dar aš apeisiu visą mašiną, ar čia nieko nėra, okei. Okay. Aha. Čia iš šonus. Pasižiūrim, ar neturi kažkokių tai mašiną sudaužimų. Lempa išdaužta viena yra, okei. Okay. Kur su tom lempo mašiną, tiesiog, ne, nemok nieks važiuot, molkia paskutinė, blėt. Broken lights. Vieną broken light radom. Tada čia kaip ir viskas gerai su padangom. Čia viskas okei. Okay. Laukit. Pastebėjot vieną bairį? Ai, čia yra tas dalykas, okei. Okay. Bakas tvarkingas, čia šūdų nematau. Dar lipsiu greitį mašiną, patikrinsiu. Dar vieną kartelį. Švarus, bet nepraleidžiu. Jo, užmetam laikiuką, kas dar to nepadarėt, jo, nes būtų pats geriausias metas tai padaryt žiūrovai. Vis tai priminė mūsų šaunuolę. Langai kiti yra. Langai. Langus praleidau? O kur yra langai sudaužyti? Apie ką jūs kalbat? Žiūrėkit, dar vienas. Dvi broken lights yra. Okei. Okay. Ir tada. Nu kaip tai langai išdaužyti? Viskas yra gerai su tais langais, ką jūs kalbat? Ai, žiūrėkit, ir missing light yra. Čia nėra vienos švieselės. Missing lights. Ai, ne, missing lights. Mirrors tiksliau. Ar ne mirrors? Čia lights. Tai to 3 broken, čia irgi nebėra. Ok, šito nepraleidžiu, negaliu šito praleisti. Dar pažiūrės, ar numeriai čia nėra kartais įrašyti jo. Kingdom of Erkei, jis yra iš kur? Ok, čia jis nesiskaito, apšė, Red the Child. Jeigu Red the Child yra, kas reiškia? After breaking on of the smugglers shops, we found contraband and large amount of paint and color. And one color. Ai, ok, čia... Ok, nepraleidžiu šito. Prašom, grįžti mašiną panaitį. Oi, palaukit. Kristat mašiną. Gerai. Labas, Dominikai, labas, kaip laikaisi? Sveikas, ką praleidau, Polandas rašo. Daug ką praleidai, labai daug ką praleidai. Bet viskas gerai, atėjai visą pačiu metu viskas tvarkoja. Panikuojam. Kaip laikaisi be to? Jo, ir dar kas nesat pas mūsų atėjo į Discordą, mylėjai. Tai žinokit, iš tikrųjų dabar būtų pats geriausias metas tai padaryti. Šiaip artėja šventės ir taip toliau bus visokie giveaways, dalybos, visokie... Galit laimėti visokių prizų ir šiaip labai ahujena bendruomenė yra, visi labai draugiški, jeigu norit pabendrauti, su kažkuo išgert, visą laiką rasit, tai kaip sakant, visus kviečiame prisijungti į mūsų Discorduką, Aistelo Hatą, linkiukas yra įmestas, jeigu kas dar galite įmestą linkiuką dėl viso pikto, užėkit, visi esat laukimi, mylėjai. Let's go, gerai, grįžtum žaidimą. Gerai, šito nepraleidžiu. Pizda tau, seniu liubai. Negaliu tavęs praleisti. Pizda su tavo mašina yra, netinka duokai ir taip toliau. Tai žodžiu, nepraleidžiu. Aš manau, kad aš biškį išmokau, biškį tą žaidimą vėl žaist. Taip, kad aš jo... Aha. Denainam? Sveikas, raškė. Ratus tikrink, Iljana rašo. Ratus tikrink, Iljana. Statkutė, koks panašus vardas į žaidimą. Ratai yra švarus. Čia kaip ir viskas yra gerai. Teisingai sakai, Iljana, reik patikrinti ratus. Bet viskas gerai, aš negaliu jo praleisti. Ačiū tau, įsitikti, kad papostinai dar linkiuką. Gerai. Nepraleidžiu. Jo, gerai, punaitė. Nepraleidžiu jūs, nes netitinka dokumentai ir taip toliau. Prašome važiuoti šį laukų. This isn't over yet. Oh, shit, jis man grasina. Tu šūdžio man grasini. Punaitė, miešliotų, varle bibytų, skrisk šį laukų. Tai užsiundis meškuntais. Ir mes uždirbam 7 euriukų. W, let's go. Ok, viskas nice, gerai važiuojam. Patikrinkas yra registracijos numeris ir mašina. Patikrinam, viskas gerai. Gerai, prašom įvažiuoti. Matau, jau tą mašiną biškreivą. Padangas perpistas.
Ok, tu kurva, čia tai tanklaivis. Gerai, iš tikrųjų iš karto patikrinu svorį. Svoris yra štukia 508, ok, ok, tu blemba. Čia yra blogas ženklas, žiūrovai, čia yra labai blogas ženklas. Trys padongas peršautas, numerė kokie ir bun. Ok, flat tires, trys, turim, smagleris, mylėjai, čia yra smagleris, neįsiduodam. Sveiki, ponaitį, oi, Petrai, kas tau benoteika, o kas čia, grėtinis nebevalgo, kad apsu bloga. Paprašom, pateik dokumentus. Dėkuoju, ponaitį, gerai, Frankaras Kuzlovas. Vardas atitinka, viskas yra gerai, matau, jis čia biški yra toksai man keistesnis. Jisai man toksai čia yra įdomus. Vežasi vieną ošką. Date of expiration netitinka. Netitinka. Tai aš turiu iš karto date of expiration išjungt. Vienaškė. Alio, užkėl. Jis mar. O ku tu tik sustabarėjus, mažėlį? What the fuck? Pizda tau! Fine, fine, hell contraband, please take the child and take this money. Oh, fuck yes! Šš, be jokių garsų. Važiaukt, važiaukt. 420. Nieko nemačiau. Labą gražiau škėlį. Geros tau dainėlis mažėlį. Labą gražiau viskam pasie. O jes, man palauda uždarysiu, nes pilo palauda, kad neiškrista. Užkėlį jūsą. Consider yourself lucky. Klausyk, nesisuksi, negyvensi. Žiūrėk, aš iš... Nušvito diena, laimėjau loteriją, jeigu kas, mes susidirbam, mes esam pinigų mylėjai. Let's go! Nieką aš tai nemačiau, nieką aš tai nemačiau. Labai gera. Prašome įvažiuoti, iškart nuotaik pakil, iškart pakil nuotaik, pasak. Eik tu nachui, oi, kas čia per tevoks atvažiavon? Rednekas. Ma, čia iš Simpson to, mašin žiūrė, panaši, Maridžis mašin čia ir. But, what the fuck Maridžis mašina čia? Oooo, what the fuck, atrodo kaip mano draugelis, blėt. Vilimai, kurva, ką tu čia dirbi? Rednekas, blėt, čia jau konkretus. Blėt, čia ne, labiau juonis toks rednekinis atrodo. Holy shit. Srausini liumbai. Prašėme pateikti dokumentus. Matins man žmonių čivėlis, bieškiai. Gerai, pasižiūrėkim. Julius Zake. I've been training for these games all my life. Finally, I can proudly represent Kazakhstan in the pole vault. I'm sure the documents are in order. Please let me in. My coach is waiting for me. Jis yra atletas. Viskas okay. Julius Zake, okay. Jis yra atletas. Jis važiuoja į tą olimpines varžybas. Dėl to ir atrodo gerai, blečiuos. Na, viskas aišku, kurva. Dokumentai atitinka, matau. Tik tai svali tu. Can't match. Ponaiti, man rodos, tu neiškeliausi, tu, man rodos, tu neišvažiuosi į savo olimpines varžybas, tau pizda. Expiration date'as netitinka. Aha, o da kažko nevežys. Kiek nesivežiu. Ponaiti, prašyčiau išlipti iš mašinos. Nepanikuokit, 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 viskas gerai. Garsas šoks įdomus, garsas įdomus. Mašinos patikra. Just be careful. Aha, aš tau, tu jau, kad bus atsargus. Aha, stogs, kapi viskas yra ok. Aha. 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 Kažkoks majednas tas mane, žinok, žiūrėjo. Julio. Kuščion žemės yra. Ai, koksas? Oh, what the fuck, on žemės, tiesiog laidas. Padangas patikrink, ok. Tik, žiūrėkit, išpista viena lempa yra. Kaip supras dabar? Mes įrašom to an inspection. Broken lights. Yeah. Patikrina padangas. Broken lights 2. Dvi sudaužytas lempas. Ok.
Man jau kažkoks įtartinis nemėlaus žiūrėjo. Jo, man kažką pats nebepatinka. Man rodos, jis niekur nebeišvažiaus. Panaiti, man rodos, kad jūs niekur nebeišvažiausit. Visus stiklus patikrinam, nėra išdaužtų, abu du veidrodėliai vietoj. Dvi lempos išpistas yra. Mašina purvina. So what? Kad purvina. Kodėl Maksimas kažkoks sunerimas atrodo? Kažkas ne taip, blėt. Gal tai mašina į bumperio? Laukit, aš bumperį patikrinu, viskas yra gerai. Nu bliam, man netitinka expiration date'as, ką daryt, žiūrovai, ką daryt? Ką daryt? Palaukit, pasižiūrės dar numerius. Palaukit, numerio nėra. A, yra, CDI. Palaukit, missing bumpers, missing... defected bodywork ir missing bumpers yra. Pailsiek. Dabar yra taip, King of RK, jis yra iš kur, ne iš ten. Tada mašina red, ir kiek metų jam yra? 43, ne? Wait. Nėra jam kiam 3 metų. Ar yra kiam 3? Nu nėra. 3 metų jam yra. Šiandien negalima purvinų mašinus. Ai! Tiksliai, teisingai sakėt, bumperio nėra, jo, teisingai. Purvina mašina yra, defected, okei, okay. Žiauriai nai žiūrovai, maladėts. Irgi net... Laukit, patikrinsim svorį. Svoris, sakai, registration numeris, CDI. Aš tos numeris atitinkam. Nepraleidžiu. Sveir, bachurėl, mužiuojau tavo artimiesiems, bet tu šiandien nepaimsi auksinį medaliaus. Prašom išvažiuoti. Jūs esat nepraleidžiamas. Viso geriausiai, panait. Nepanikauk, viskas gera. Kitas metas. No entry regulia... Aš tikiuosi, nesusipisau jaučiu. Aš labai tikiuosi, kad nesusipisau. Eiktų, na, aš tikiuosi, kad nesusipisau. Prašom važiuoti. Eiktų, na. Blet! What the fuck? Mark at least actual error in the inspection report before turning back the driver. Fuck! Ne tą pažymėjau. Shit! Negerai, man nepatinka minusas. Gerai. Minus štukė 480. Ok. Sveiki, panaitį. Prašome pateikti dokumentus. Dėkuoju, panaitį. Kas tu čia toks esi? Dainas Aksashis. Aksashi. Kurva, kad ten ištarti. Vardas yra ok, paso numeris atitinka, regulationai viskas yra ok. Valid to, can't match. Date of expiration. Oi, ne tą patikrinu. Date of expiration irgi netitinka. Ir mes dabar einam... Blet, čia biški duomiai. Expiration date'as netinka. Nuotrauka, viskas yra ok, atrodo taip pat. Viskas į gerą seną. Kada varysi apsikirpt greitai? Apsipirktas. Mašina kaip ir viskas ok, nu jisai, blėt. Aptikrinsiu dar mašiną ir viskas, matau vieną veidrodėlios nėra. Missing mirrors. Nėra vieno veidrodėlio. Dvi lempos išpistos. Nėra bumperio. What the fuck? Broken lights, du. Missing bumpers. What the hell? Pizda šitai mašina yra. Tada galas viskas ok yra. Ai, dar kapoto nepatikrinu. Pažiūrim kapotą. Gerai. Sidėk mašino, neįsigaus kažką, tik patikrinsiu čia pat. Ok. Langai išdaužti nėra, lubos tvarkingos. Oho. Kas čia dar su juo gali būti, ne taip? Niderlandai blokuoja pinigų naudojimą streame. Labai gerai, taupyk Agnytė. Labai gerai. Vėl mašina purvina. O tai kaip man pažymėt? Tai man reik pažymėt, jeigu purvina mašina, tai man reik pažymėt, kad yra defected bodywork. Jo? Ai, entry regulations tiesiog, jo, entry regulations netitinka. Kas čia dar tada...
Ai, žiūrėk, čia rimtai akhašis yra. What the fuck? Registration numeris. Purvina, gerai, nepraleidžiu. Prašom važiuoti šį lauką. Nepraleidu, viskas gera, viskas gera. Visą geriau esipanaitį. This is not over yet. Labai geras sprendim padariau reiškas. Prašom važiuoti. Viskas į gerą. Aš žinau, kad viskas bus gera. Bėdurinė, aš jau pažymėjau, kad yra missing mirrors. Gerai. 100 eurų sudirbam, viskas gerai. Aš sakiau, viskas gerai, viskas yra okei. Ouuu, vat čia tai sver mašinėlį. Ko? Korvi. Ne, nu vopšie čia dabar. Sveiki, panaitį. Oi, ko čia per alfa patinas. Plaukit, panaitį, jūs atmonis nepykt. Ko jūs čia turat? Prašom, pateik dokumentus. Tai dėkuoju, panaitį, dėkuoju, dėkuoju. Arturas. This yesterday across the border and they are already dragging me back. Jis jau buvo susijęs tokiais bairiais kaip dėl mašinos purvinumo, ar ne? Atitinka bachurėlis, jis yra visą mašiną purvina. Aha, gerai Artūrai, klausyk, patikrinsiu tavo dokumentus, pabūk ramę dabar girdį. Artūras Skrasgaptovas kažkoks. Gerai. Pygas, aha, čia matau, kad viskas yra normalia, mečina. Date of expiration. Oi, kas čia buvo? Date of expiration. Kas čia buvo? Prašom išlipti iš mašinas. Čia jau kažkas žaidimas, man nesaprato. Jau esu nebe minuse. Prašom atsistoti čia. Jo, patikrės dokumentus, tą mašiną ir jas patikrės. Tai gerai, būk ramė. Kas čia reiškia šitas? Užmygo kažkas man. What the fuck? Aha. Viskas yra čia kaip rokėtai mašinai. Vaistinėlė matau yra. Regulationai gražus, vaistinėlė vidu yra. Ai, žiūrėkit, išdaužtas langas yra. Pizdom paskui. Ei, patikrins tom karvelį. Pizdom, nes vieną matau karvę vežas. Jo. Gerai. Pavargai jau pačiame game'a. Biški pavargau, jo. Eisim paskui ilsėtis jo, mylėjai. Gerai. Okei, Maksimai, dėkui, kai ištraukė. Nu kon. Kont karvel, kalysiam, klizmą tau dabar, ne? Maksimai, kur man pirštinsi? Ne, svei, viskas gerai čia, son, nesamu nėr. Maksimai, padėk, kad gal man vedu. Viskas yra gerai. Pavargau biškėlį. Gerai. Aha, čia kap sakant, išdaužas langėlis ir viskas. Palaukit. Kontrubant galvaš, ne. O jie ką nors buvo, yra buvę atsakę į tavo atsakymus, ar turi koks, ar panašiai. Vis laiką atsako iš savo žvilgsnio, aš suprantu jau. Aha, aš noriu parašyti, blėt, kur tas į dabar? Broken lights vienas yra. Tada, longus kapi viskas. Regulationų netitinka, nes tipo yra pur viena mašina. Ir tada, sėsk į mašiną, kol mums tas nervina. Vienas broken mirroras ir purvina mašina yra. Tai nepraleidžiu šito bukurėliaus. Nepraleidu viskas. Gerai. Nepraleidžiu, panaitį. Gerai, viskas. Davai, alfa, patinaitį, važiuojate šį lauką. Aš ilsėtėsiu, viskas valyt, nesutop. Visa geriausia, panaitį. Let's go gamble. Oi, ne, nepamirškit. Jau vakar pasakiau, kaip dievo myliu, nebežaisiu. Gerai, viskas. Ir mums... This guy was clear? Fuck that shit! Fuck this shit! Palaukit, vieną patikrinsiu kalėjimą savo, nes kažkoks garsas įsijungi, žinokit. Svoris. Trausiai nelimbai. Džiaukis, na. Džiaukis, čia nesupikau. Gerai. Einam ilsėtis, viskas. Visio. Nu šitą dieną biški geriau praėjo. Plemba, biški geriau. Ir šitoj vietoj baigsim kontrubant policiją. Eisim gal biški kažką kito pažaist. Ir okei, kitą dieną.
Viskas. Įsiseina žaidimuką, einam ilsėtis ir. Vsio. Gerai. Belenkeik, bol, sunki dėjina su kontraband policijai. Aš nežinau, kas čia buvo vapšė, bet esmė tam, kad eikt, na, čia ir Maks nesisekė, nėra dar tai buvę. Reiškia, pamiršau biškį, kaip reikia žaisti, bet viskas ok. Kitą kartą mes labiau pasikursim, viskas yra gerai. O daugiau bus kontraband polis. Kaip mano žiūrovai, patiko jums toks streamas? Norėtume daugiau tokių streamų su kontraband polis? Atrašykit. Parašykit į komentarus pliusiuką arba minusiuką. Norėtume daugiau tokių streamų? Kaip sakot, mylėjai. Ej, palaukit biškį dar patikrinsiu telefoną greit. Neužkraunama telef. Ojojoj. Sekundėlė. Norėtumėt jo? Pasakykit, ne, nebijokit žiūrovą. Skelkit. Pliusukas, jo? Pliusas, patiko? Minusas net yra vienas, okei. Okay. Ronaldo nepatiko. Oi, kiek pliusų. Oi. Kontraband policija lėja vadinasi. Kontraband policija. Police. Okei. Okay. Supratau jūsų gestą, žiūrovai. Bus dar tikrai kontraband policija serijoje. Ir aš manau, seksis mums tikrai kitą kartą dar geriau. Nes šį kartą buvo sunki diena. Tikrai, bled, žiauriai mums čia mušė tą matricą. Bet viskas yra gerai, mylėjai. Viskas yra gerai. Buvo labai smagu, ypač esat jūs, mylėjai, nes jau kaip pasikūrė, čia aš esu apšalęs, kai mūsų tiek buvo šiandien daug. 106 žiūrovai šiandien buvo, mes pasiekėm visišką rekordą. Aš nesu dar tokių skaičių gyvenime matęs pas esu, čia yra insane. Ir jo, ta prasme, čia yra wow. Max esat žiūrovai. Lie, sakau, kad kontraband policija vadinasi, blėt, lieje! Nesuprantu, ar tu, kas čia dabar yra, nu? Čia veina, blėt, įspronda. Kontraband policija vadinasi. Labai laukiam šito game'o video ir streamo. Labai gerai, džiugu girdėti. Esmė tame. Jaučiu, aš ir baigsiu šiandieną streamuką, nes jau 3 valandos tikrai išsakau pizdą, nechui. Buvo labai faina, ar einam pailsėti. Nebes tai, kas streamą baigsi. Blemo, nelabai norėčiau šiaip iš tikrųjų pabaigti. Gal rimtai reikėtų nebaigti, gal rimtai reikėtų dar kažką pakurt. Ką norėtumėt, kad dar pažaisčiau žiūrovai? Okay. Klipiškės. Yra biški ir klipų žiūriu, nice, šumuolė. Kad pradarėt klipų. Bus CSGO? Ne, tikrai CSGO nebus per šansų. Ate, Sandra, ate. Tai varom kokį gartiką. Baig su to gartiku visiškai nežinok. Baikit juokų su to Mamontovu. Sakau, Mamontovu gartika. Oi, siaubo ką turi? Man rodos turiu siaubekų. Man rodos turiu siaub... Jo, turiu jaučiu siaubekų. Bet... turi Fortnite'ą. Nežaidžia Fortnite'as nelimbai. Palaukit žiūrovai. Ai ne, neturiu to sobeko dar. Gaila. It is what it is. Ne, baigsim šiandieną streamuką. Eisiu šilsėtis, nes aš jaučiu, kad man tikrai esu įsekęs tikrai. Buvo insane, labai fainai pabuvom. Šiandieną užteks. Kitą sykį eisim kažką smarkiau pažaisti, okei? Okay? Marysim normaliai pažaisti. Ir be to dar dalykėlis. Kita savaitė bus kem 8 valandų streamas, mylėjai. Bus kem 8 valandų streamas, kur streaminsiu realiai visą savaitę. Tai esmė tame, kad ateikit pas mūsų į Discordą. Yra, kaip sakant, visas poolas, kur galit votint ir. Pasižymėkit, kada būtų jums geriausia, kada galėčiau daryti streamą. Antradienį, ketvirtadienį pradėti ar savaitgalį. Tai jo. Very soon, kaip sakant, bus stiprus streamukas. Kada vėl streamas bus Contraband Police? Žiūrėsim. Užkursim gal. Eik, šik taisti. Pailsėkit, man reikia pailsėti jau. Nes pizda, žinokit, išsakau, čia yra kosmosas. 3 valandėlės. Contraband. Vagys, only up.
Norit on liep gal pažaist? Vieną semestą. Contraband police and what? Taip ir vadinasi liet žaidimas. Pailsėkim žiūrovai šiandien, pailsėkim, neapsisprendėliai kažkokie esam, va, 200 spam laikų pasiekėm, esat šaunuoliai, viskas, šiandien einam ilsėtis, ir nebeblūtikėm daugiau, what the fuck, dabar pamačiau, kad šiam dauriukus mes susirinkom, šiandien čia yra insane, wow, žiūrovai, jūs esat nerealus, esat patys geriausi, ir ačiū visiems, kas buvot, buvo insane streamas, ir, kaip sakant, sakau visiems labanakt, myliu jūs visus, aš dar nesuprantu, kas čia daros, kad buvo šimstram šiai žiūrovai, tai aš esu apšalis, karoči. Kaip sakant, laimingai žiūrovai ir ačiū, kas buvot ir iki kitų streamų. Visa. Thank you.